Ir ne, pohu, užiuojam, hebro. Užiuojam biški vėlų čia, fucking vėlų. Kam ne vėlų, uždėkit laiką ant streamo, tiesiog pohu. Kas čia tas laikas? Laiks eina, laiks neina. Aš jums rašiau, beje, kad prieš 5 minutės, kad už pusvalandžio bus streamas. Matot? Laikas pohu. Laikas yra tik skaičius, ane? Kaip ir bet koks kitas skaičius. Beje, pas mus tikrai nebuvo šiandien 18 subutas, būtų faina, kad tik net nepradėjo streamo atnaujinti tą skaičių. Tai va. Hybrite, jo, aš iškepęs. Kam labai užkips mano apranga, aš esu iškepęs. Jeigu, va dabar man atrodo visai gerai spalva krenta, aš tiesiog varškės apkepas, kaip sakau šiandien. Nes man pizda pečiam, kaip matot, man žopo kebra, aš nežinau. Realiai, aš dėl to ir streaminu. Aš buvau žaistinglio dieną, buvo labai fainas oras, draugai dar išvarė pajudėti. Aš asmeniškai žinojau, kad aš jų neužmiksiu šiandien ir man žiauriai skaudės pečius, man žiauriai skaudės nugarą, nes aš žiauriai nudegiau. Ir mes padarysim streamą, okei? Okay? Tai mes padarysim streamą. Labai puikus metas daryti streamą dėl daugelio priežasčių, pavyzdžiui, vyks visokie ten durni renginiai, koncertai, kurių nieks nežiūri, nečiau daug kas jau žiūri. Tai be man pohui, aš nežiūriu Eurovizijos, beip dėl. Tai pasiekia geriausiai, kečiausiai, uždėkit laiką ant streamą, nežinau, šiandien daug naujienų, daug informacijos. Aš galvoju, kada mes pasinkardavim streamą? 7, man atrodo, aš palyginus, aišku, su mūsų 7 beveik dienų, kai 6 dienos, iki praeitas streamas buvo, kad 6 dienas nebuvo. Dabar mes gal tik 3 dienas nesimalėm iš tiesiog, tai visai normaliai, ne, nepasilgo džiauri, viskas ok. Tai jo, nežinau, kaip man pavyks gražinti, žinokit, rutiną ar ką, vėlgi sakau, sorry. Nebuvo 3 dienas streamo, jeigu sekat man Instagram'e, Twitter'e, visur, tai matot, kad aš gyvenu, viskas ok. Bet tiesiog daryt, darėm Facebook'e transliaciją, beje, kas praleidot, už vakar. Tai vat pažiūrėkit ją, gal matėte, kalbėjau apie problemas, naujienas, informaciją. Nežinau, man atrodo, čia nėra jokios komandos. Jok, Facebook'e man sekat, tikrai turėjot matyti, buvo toks pokalbis valandos, tas kas mėnesinis, ir buvo viskas labai čiki, viską aptarėm. Turiu daug dabar irgi naujienų, nežinau, kiek jų atskleis, aš pats sakau, ir iškepęs. Man praeina, jūs turėtumėt matyti tarp mano veido ir tarp mano pečių ir vat viso zonos atspalvio skirtumą šiek tiek. Ne tai, kad aš čia giriuos, bet aš imtai agonijoje esu, man mama net vaistų siūlė ibuprofeno nuo skausmo, bet aš atsisakiau, nes ką man jie reikalingi. Bet aš tepiau su vaistais nuo digėjimo, nes plėt. Čia kaip challenge'as realiai, padonėkinkite eurą, aš padarysiu, tipo, trenksiu per odą savo. Draugai tai žiauriai, draugai skubuo negalėstingi, aš kiek buvau mėsi irgi visi išsipisnėjo iš manęs, kad aš nudegiau. Bet man tiesiog tokia odra gan jautroka pirmaisiais sezonais. Pirmom dienom, kol po to įsivažiuoja, įpranti prie karščio, nežinau. Tai va, hebra, karočiu, zaro, aš planuoju žaisti ant Wingmanus, kaip matau iš streamo pavadinimo. Mums gan neblogai sekas, čia buvo tas toks surprizas praeitą transliaciją, mes gavom lem ranką. Aš nesu tokio turėjęs matchmaking'e niekant, bet tai nėra matchmaking'as, kas maišo trankus. Aš kėliau beje geriausio momento, vakar nekėliau, nes aš vakar namie nebuvau beveik visą dieną, šiandien aš irgi nebuvau beveik visą dieną namie. Tai aš jums nieko sorry kėliau, anksčiau girdavau, kad bent jau, kas yra praeitą stream anksčiau, girdavau, kad bent jau mano antras kanalas yra aktyvus. Šiuo atveju, manau, ne, net jisai nėra aktyvus, jeigu aš dabar nueisiu į savo archyvų kanalą. Man atrodo, aš ir jame jau gan ilgai nesilankiau, tai yra nekėliau nieko. Jo, prieš 2 dienas kėjau. Tai aš dabar ne tik nužudžiau savo praeitą kanalą, apie ką mes kalbėjom šį tipo, bet ir žudau jau ir kitą kanalą. Jo, tai gal šiandien bus koks momentėlis, gal šitoj kelsiu rasiu laiku, nesakau, ir vakar, ir šiandien aš nuo 11 ryto nebuvau namie. Vakar šis grįžau 4 ryto, šiandien vat, kadangi nudegiau, sakau, aš nebūsiu per naktį niekur su jumis, nes visi draugai išsipisnėjo, man daužo per nugarą ant prikolo, kas nėra prikolas, tipo realiai, man pizda, pizda. Karoči, bet jūs manęs nieks nedaužysite, ne viskas draugiškai, okei. Okay. Tai va, tai jo antras kanalas, kas nežino, šauktuvas kanalas, čia atėjo sekti į įmesiu įrašą šiandienos, kam per vėlų, nes tikrai tikiu, kad pusė 11, žinau, šiek tiek per vėlų yra, bet manau turėtų būti viskas ok, hebra, pačiūrinsim, kažkas bus, kažkas neįsim Far Cry'us, gal eisim PUBG, tikrai, manau, reikėtų Far Cry'us, nu, čia faktas, nes Far Cry'us pas mus jau šiek tiek mus užpiso, ne, nes šiek tiek ilgokas, negu mes tikėjomės ir mes norėtume gal kokį kitą siubeką ar kažką kitką pažaisti, vienu žodžiu, aš dabar prie Instagram'o prisijungiau, aš dabar prižiūrėsiu, ar čia yra veiksmo ar kažkas. Jo, ten Instagram'e kėliau storiją ir kažką veikiau, vienu žodžiu, viskas ok, aš judesys, sveiki visi, sako Dovydas, gal kas pasiūlys klaviatūrą 100 eurų. Aš tiesiog tau paskaičiu, Dovydai, kad šiek tiek tu dasimokėk, nepatingėk dasimokėt, nes dabar Corsair'o K70 yra už 110 eurų klaviatūros. Tai jeigu tu jas gali dasitempt, tu būsi dievas, žinok, patikėk, nes šitos klaviatūros yra nesveikos pagal kokybę, čia tiesiog jos kažkada 100 pem kainuodavo ar kiek, tipo, ir dabar jos po 110. Tai jeigu gali dasimest tos 10 eurų, šitos mechanės yra nesveikos. Ir tu gali koks noris mygtukus įsirinkt, spalvų yra daugiau, tipo, yra raudoni, cherry, blue, brown, red, kas tik nori. Patarčiau brown tikriausiai, jie tokie viduriukė būtų. Vien žodžiu, tai va, varom tada žais, varom judėt.
archyvų, kada aš įdėsiu įrašą, kas dingsat, užmėskit laiką ant streamo, kad pasirodyt gyvai, esat aktyvus ir tada galit eiti miegos, labanakt. Aš šiek tiek jau su draugeliu pasiderinau, kad tipo, jis norės su manim pradžiai pažaist, tai yra, pažaisim kartu su draugeliu, 2v2, nes šiandien daugumo ir vingmenai bus, gal kokį vieną matchmakingą prisiversiu. Ir tada aš gal su jumis žaisiu, okei? Tai irgi pasižiūrėkit, šauktuos kaip čiate, tai yra kaipgi galima su manim prisijungt žaisti. Kadangi aš dabar lemas, aš tikriausiai nuo kokių MG2 gal tik priimsiu žmonės į vingmenus. Ir būtų gerai, kad jūs turėtumėte vingmeno tą ranką. Ir tada galėsim pažaisti kartu, okei? Tai visi aiškinkite būdą, aš dabar draugelis man kaip tik dabar parašė nori eit sulošt vingmenų. Ir aš toks, okei, aš kaip tik streamą darau, galėjau atvaryti streamą. Ir jis toks, okei, įsidrasino, nebailus bičas, tai šaunu, nežiūrint Eurovizijos, nes dabar daugis irgi mačiau čia atė porą klausimų, kodėl tu ne, man taip pohvai, ne Eurovizijos, žinokit. Po huizmo skali galėtų pas me būti nuo, nežinau, nuo pasmaukimo tingėjimo iki fucking Eurovizijos bibidėjimo. Tipo, būtų pačiam viršui, tipo, ko man daugiausiai pohvai, man mažiausiai pohvam pasmaukimo, bet irgi būna kartais tas toks labai mažas pohuizmas ir labai trumpas, aš aišku ne apie kitus dalykus kalbu. Okei, tai jungiu CSGO tada, jungiu CSGO ir jo, chatas, ką jūs gero, aš jūs nelabai žiūriu. Ar pirksi PS4? Taip, aš dabar derinu šiek tiek niuansus dėl PS4, netikslingai kaip dėl pačio PS4 pirkimo, bet atsirado galimybė gan pigiai nuspirkti streamingo plokštę. Jeigu žinot, kaip streamerių man su konsolė, kad streamint reikės papildomas įrangos ir vat atsirado galimybė. Tai aš tikrai vis dar turiu tą idėją. Ir aš sakau, va dabar gal ne nuo to galo pradėsiu, ne nuo konsolės, ne nuo ko, bet pirksiu skirtingas dalis, komponentus, vien žodžiu. Sakau, sekit man Facebook'e, rytoj bus anonsas, rytoj galiu išduot bus mini hypas, galiu pasakyti, kiek remėjai bus nauji, tai va, nauji remėjai, naujas judesys, naujas hypas, remėjai irgi maldės, nes, pavyzdžiui, įsigijus PS4, man reikia žaidimų pirkti ir šiaip patį pirkti. Vien žodžiu, remėjai mum reikia, faktas, ir... Rytoj bus naujai paskelbti tai Facebook'e, taip pat planuoju net gyvai čia, gal iš jų, gal ne, gal tiesiog gyvai numesiu į Facebook'e. Tai sekit Facebook'e, žinau, kad šitas kanalas miręs beveik, jau kalbėjom apie tai praeitame streame, bet pohui, okei, pohui mes gyvi. Kitur gal, Instagram'e, Twitter'e, sur kitur, vai, kas netikėt, aš šimtai lemas esu, tai va, tik įjungiau. Dabar man draugelis toks norėjo prisijungti žaisti, aš jį tuoj gal surasiu, jeigu jisai nepradėjo žaisti. Bet sako, aš nepasikeičiau vardo nieko ir aš dabar jau negaliu jo rasti. Sakiau, koks tau nikas? Sakau, ne, tas pats, blėt, ir aš dabar jau jo neberandu, tuoj paieškosiu. Kas tikėtės streamo, Kingas klausė? Nežinau, kas tikėtės. Praeitas streamas, iki praeito streamo, vat prieš 3 dienas, aš 6 dienas nestreamnau. Tai aš manau, kad kai kurie buvo nusteikę ir daugelis, kad aš ir šiandien būčiau nesreamęs ir panašiai. Bet tiesiog niuansas tame, kad ketvirtadienis geras tuom, kad, pavyzdžiui, aš rytoj tikriausiai penktadienį nestreamsiu, sorry. Bet šeštadienį streamsiu, jeigu nebūtų šiandien streamo, tai ir rytoj nebūtų. Tai šiaip visai logiškai buvo ir gal buvo tokių mandruolių, kurie tikėjote šiandien streamo. Aš mėčiau užuominas Twitter'į, kad galimai šiandien bus streamas. Tai nežinau, bet jo, reikia būti super aiškeriu ar kuom, kad žinot, kada speksis streamina, tai čia yra. Aš nežinau, kad aš streamsiu, tai aš pats nežinau, tai iš kur jūs galėtumėt žinot, neįsivaizduoju. Gerai, radau draugelį. Pridėsiu šį. Ar pirksi PS4 Slimą Pro ar Normal? Nėra Pro vadinasi Pro, ne joks Slimis. Aš negirdėjęs, kad Slim vadintus. Aš imčiau PS4 tikriausiai tiesiog paprasta. Už 200 eurų kažkur, nes Pro eina už 300 eurų. Tai aš planuoju imti Slimą tikriausiai. Tiesiog naujesnį PS4. Bet ne Pro, nes Pro nėra man tolko tipo. Tai va. Ar siuntų negau? Ne. Sorry. Dabar pašto dėžutė reklamų tokią krūvą išnešiau iš pašto. Bet jokios siuntos, jokio dalyko. Kas nežinot, mano pirmieji Lietuvo pinigai iškeliavo jūsų nuožiūrai, mes gavom daug nesąmonių. Aš pamžiau, aš dabar buvau mieste ir pasiėmiau lazerį ant bairio. Kupriniai turėtų būti lazeris. Galvojau, paprikojinsim kažką su draugais, bet pamiršau. Tai va. Tai jo, lazerį gavom, Fortnite'o maikę, kas dar ten daug nesąmonių, tai... Bet tai net pusės negavom. Jums jau gal atrodo, o kiek tu šūdo dabar, ir man pačiam atrodo, aš apsikrovęs dabar nesąmonį. Megafonas garsiakalbis gavom, bet vis tiek žinokit. Dar daug dalykų ateis, tai tiesiog sekit, žiūrėkit, informuosiu. Ir tai va, kada lolas, nežinau, šiandien tiesiog noriu pasidžiaugti, kad mes turim Lemono praeitą streamą, tokį netikėtą naktinį. Gavome praeitą streamą ir tikriausiai prarasim šiandien, tai paprikolinam. Aš nežinau, ar man leis žaisti su draugeliu. Jisai šiaip LA yra, šiaip matchmaking'e šitas man draugelis. Bet šičiai jis nieko neturi, neleidžia. Tai aš su draugu sulošiu, šiaip jūs pasižiūrėkit, šauktuos kaip čia, tai jums duos video nuorodą. Kaip su manim žaisti, jeigu norite kas.
Trumpai tariant, turit būti mano grupėje Steam'o, ok? Tai aš vėliau žaisiu, aš tikrai nesiruošiu visą vakarą su šitu lopinėliu. Jis gal, nežinau, žiūri Steam'ą, bejo, jis geras man draugas. Mes su juo žaidė CS'ą kažkada. Tai va, tai žiūrėsim. Sako, šokingas, kad jisai dievas, o aš ne. Come on, Lemas yra visai aukštas rangas, come on, čia jau, čia trečias pagal nuo viršaus, tai kad aš pasiekčiau globalą visai realu, tipo, mums nedaug reikia padirbėt. Taip, tiesiog du ranka pa hebra ir aš globalas būsiu 2v2. Tai šiaip man reiktų pasistengti ir susikaupti, tipo, ai, tu prime mane padaręs, okei. Jo, mes visai realiai galėtume pajudėti. Nors aš labai įsivaizduoju, kad šiandien dirankinsim tiesiog. Aš šimtai jaučiu, kad mes dirankinsim. Paris Hoteris sako, sveikas kaip laikys, aš visas nudegęs, jeigu matot nuo mano veido, kuris šiaip taip pat visai apdegi, bet mano pečiai ir aš dėl to esu iš to maikė, aš ne joks konfliktinis, ne jokia vandamkė, ne joks wife beateris, kai kurie mėgsta užsieniečiai, žmonų mušėjas, šitas maikės vadina žmonų mušėjų maikėmis, aš šito termino iš vis nekontaktuoju, rajone mes vadinom vandamkėm, vadindom gal, nežinau, konfliktinėm gal kažkur vienur kitur, bet... Vienu žodžiu. Tai aš ją užsidėsiu tik dėl to, kad nei mažiausia plota. Aš nuogas nesėdėsiu, bet nei mažiausia plota liečia mano kūno, kuris, sakau, yra negeriausiai būsenui po šiandienos tinklinio. Aš šiandien... Dar turėjau grįžti... Aš grįžau namo gal prieš valandą jau, bet aš dar į dušą nuėjau. Po to pasitepiau, tipo, vaistais. Po to pavalgiau, tai sakau, sorry. Nes aš visas smėlė buvau, visas nudegęs ir taip toliau. Sako Andrius, ant nugaros nepamiegos, jo bus problematiška. Aš dėl to ir streaminu, sakau, hebra. Aš noriu nusimušt dabar, nusidaužyti su streamu ir tada aš greičiau smikt. Nes tiesiog ramiai atsigult ar kažką, aš jau sakau viskas, man pizda bus, karočia. Tai va. Kai matchmakingo pasieksi lemą, tada skaitysies dievas. Nemanau, gyti, va tame ir ironija. Nesvarbu, ką aš pasieksiu ant matchmakingo, heiteriai bus heiteriai. Dėl to aš nemėgsiu rankų sistemos. Neverta. Aš buvau laja, aš buvau numas, į mane žmonės lygiai taip pat žiūrėjo, aš buvau MG, į mane žmonės lygiai taip pat žiūrėjo. Sakau, mano heiteriai yra tiesiog iš principo, sakau, ar ką, tipo, aš jau turiu tokią reputaciją, kad kas žino mane, tai tas žino, kaip aš žaidžiu ir ką aš sugebu, o rankas nieko neparodo, rimtai. Aš nors ir globalas tapčiau, vis tiek žmonės, kurie heitino, sakytų, kad aš numas. Tipo, čia rimtai, nekeičia situacijos ir aišku, aš tą dievą tiesiog labiau, kaip sakant, perdedu, prikolinu. Karočia. Kokį žaidimą pirksim PS4? Naujas God of War'as, pirmas pirkinys, bet mes PS4 turėsim čia anksčiausiai už poro savaičių, gal už mėnesio. Aš jauriai dar neskubu, bet aš vis tiek pirksiu PS4 dėl God of War'o, aš noriu God of War'o, aš... Kiek jūs gal patys stebėjote, tipo, nežinau, kitų streamerių, youtuberių žaidimus ar ką, bet God of War yra žiauriai geras, kaip ir nusimati, God of War turėtų būti sick ir aš pats planuoju jį įsigyti ir atitinkamai... Jo. Bet čia aš lemu tapau praeitam streame, kuris buvo prieš 3 dienas. Aš lygiai tiek pat dabar nežaidžiau 3 dienas, tai... Oh my god. Kad aš dabar atvarau, lemą bandysiu gauti, tipo, ar ranka pintis, be jokio apšilimo, be nieko. Tai va. Zai viską God of War, jo, jebra. Aš tiesiog esu, aš turėjau PSP žaidžiau God of War, aš pas rugelį atsimenu, PS2 žaidžiau God of War. God of War... Trečio aš nesu žaidęs. Tiesiog kažkaip pas trečio jau kažkaip nekabliavau. Aš tada buvau ganiau heiteris konsolių. Bet iki tada pirmas, antras, ant PSP šis vienas geriausių žaidimų buvo God of War. Tai vienu žodžiu, God of War. Žiauri geras gėjimas. Sveikutė. Sveikutė, mažutė. Jo, čia man draugelis, aš su juo sulošiu ir tada galėsim su jumis. Gal koks porą gėjimų mes su juo sulošim. Kaip čia, tu moki šitą labai puikų žemėlpį? Pražišėm iš kažką. Jesse Ivy gal kažką. Ne, jie iš tenai iš maino ateina. Ten mainas, man atrodo. Vienas, kitas pas tai, Olafas, man atrodo. Čia, prie manęs kitas. Aš apeinėjau jį. Prie Ivys. Į galvą pataikiau, man atrodo, ar kažkas tokiu. Turėtum damušti. Pas tai, pas tai. Kuris nubėgo, čivakas, taip toli. Pataikiai? Šiūnaus, nice. Jo, 3 dienos nežaidimo, poch, važiuojam lem rankose. Easy, sutaškysim. Tai, ai, ten konektoris teroristo, okei. Aš neatsimenu, aš sakau, hebra. Per 10 dienų aš antrą kartą CS'ą žaidžiu, tipo, nes mes prieš tai savaitę beveik nelošėm, dabar 3 dienos. Tai, jo, biškis sik. Tu umpa pasiemi, ką? Fama. Na, eik tu famas. Pas mūsų mimo, šitas rujas nemėgsta famą, aš atsimenu. Pas tai, man atrodo, bus. Arba tame šūdė. Kaip vadinas tas dalykas, šitas galit primint? Aš sakau, man šikna. Man dar siūrė komentuoti, gerai, kad nepaėjo sustarti. Nes aš būčiau nepakomentavęs. Low.
Low, žiauriai low. Ai, pagau. Kitas pas tave, nežinau. Arba čia bomba. Uuuu! Jo, nes aš neatsimenu jokių call-outsų nieko, tipo. Popdogas, va, popdogas. Nes, žinot, man būtų koks skrinis komentuojant. Tau reikia šitos pupos. Ne. Jo, šitas draugelis visai kietas. Visai kietas. Nedropas, ne nedropas. Ten popdogas ir taškas. Sako, ten lederis. Gerai, ačiū už informaciją. Pas tave, nu blėt, sen, come on, tu gali pažaist mane, zaibau. Kas vyra? Nu, nahai, gali jie pas tave eit. Jo, jie tikrai, ai. Ne, jie popdogė, jie popdogė. Viena gyvybė. Suka, nahui. Kurva. Nu, aš negaliu. Sakau, aš tai skausme sėdžiu, hebra, tai žinot, kiek pas mane dabar yra įniršio, tipo, ar ko. Nes aš sakau, kodėl aš su šitą maikę, nes aš visas iškepęs tiesiog, varškės apkepas. Apskrūdęs tiesiog, visiškai. Viena gyvybė. Nahui. Seni! Ai, bat! Ir mes be šaibų dar. Gali diglą išmes ar kažką, nežinau, eko pasidarysim. Avapą po to gal nupirksi man, ar tu norėsi žaist gal? Galėsi nupirkti. Davai. Gerai, skirstum. Eik tu, nahui. Aš toks nervuotas, pizda. Man reikia kažką čia pasimt, kokį nervų kamuoliuką susirast ar kažką. Jie viena iš pibo, ne? Taip! Kaidys ir mano sprėjus buvo, kaip nežinau, kokios bobos nekistos. Jie vėl čia per popdogais. Jep, smaugas ten, flešas, flešas. Eik tu nach. Vuuu! Ir kitas tikrai tenais, seni, nu. Ne, ne, kitur, ten. Ai, tenais, okei. Jis labai, labai, labai suskautų atsargiai. Ramiai, palaikomi. Hoppa! Hoppa, sėdė. Gražuola. Davai vapą išmėsi. Oi, čia, ne, čia ne vapas. Ar čia vapas? Vapas. Ko tu, blėt, jau, pizdiš? Patsimt savo. Seni, aš taip nudėgiau, žinok, pizda. Šiandien buvau tinklinio. Kitą kartą končiai išsivaliosiu, nežinau, kokia ten apsauga. Niekad nenaudoju. Nu, tipo, buvau prie balto ir žaidžiau 4 valandas tinklinį. Su kažkokiais ruseliais. Aš deginu juos ten. Ir kas buvo? Ir sakau, iškėpiau. Sen ant saulės vam 7 buvo gal. Tai gerai, kad nevarytų. Protingolis. Jau pušina, jie mačiau prabėgo. Pas tave bus tai. Vaikinok, pabaldys. Pirma šuvis per nežinau kiek dienų. Tai va. Kada streamą? Dabar streaminam. Kada streamas. Spreinė kaip bobos, o kaip spekso, typical speks. Aš sakau, vat emga puikus pavyzdys mano žaidimo heiterio. Nesvarbu, kiek aš šaudysiu ir ką padarysiu, nesvarbu, kaip man seksis, koks mano rankas ar kas, vis tiek, anyways. Bus heiteriai, liks heiteriai. Šiaip rankai, aš netikiu, kad kažką parodo tavo žaidimo, bet va čia kažkas sakė pasikelk, tipo, LAN matchmaking. Aš buvau LAN, bet rimtai. Kalbos ir žodžiai lieka visai tie patys. Ai, kuris yra? Buvo Aivė. Davai, nauskaupą reikia pavalgyt. Pavalgyt nauskaupą. Pareina link manęs. Aš lepiuosi. Pavarysi? Aš nežiūriu, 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 nežiūriu. Pizda, seksi boba. Nežinau. Blet, tas suka įsijungi, nahui. Tipo, voice kažkoks dalykas. Paimk mano ilgą. O, tu šaunoli. Tai gal molėtum išmestą, ne, dėk. Imu. Man pulsuoja tiesiog oda. Aš jaučiu, kad paviršiu kažkas juda tiesiog. What the fuck. Tikiuosi ne puslės man atsiras. Jis man žopa, tipo. Sako, atrodo kaip Peters su šito boba. Su boba, blėt, su šito maikė. Karočiai, tipo, aš bandžiau ieškot kitų maikių. Aš nemažai šitų maikių turiu. Bet šita buvo realiai mažiausio ploto ant odos. Aš kitai išeitis buvo, kad aš pusnogį streaminčiau. Kas YouTube realu. YouTube tu gali pusnogį sėdėti. Vičia uždrausta, man atrodo jau. Bet, ne, nu come on. Jeigu aš sėdėčiau čia, vapšė, da maikės be nieko. Man traukinio jie, ok.
Eik tu nahai. Biškį pavėlau jau. Oi tu. Aš jam geriausių laikų išlindau, kai jam ir buvo patogiausia šaudyti. Forsinam pohai. Ne, aš sakau, aš elius dėjęs, Mike, aš niekai nestreaminu, hebra, come on, čia ne tas stilius streamint, ar ką. Aš iš principo, kad aš nudegęs šiandien ir kitas variantas, kai buvo arba nuogam streamint. Matė mane. Kitas popdogė išlindo. Ramūna! Kur tas haters, blėt? Čiulpė čiu, mani, o jo, va, guli, guli. Čiulpė. O, davai, davai, paskubėk, paskubėk. Sprėjo haters, blė. Aš jau, man čia tiek užteko, tipo, ruselių pokalbių. Ir dabar dar čia, man čia over, over. Tiesiog. Kur einam? Čia popdogiai jie mus dominavo, galėtume ir mes, tipo. Bet, pohai. Davai, biškį pavingiuojam, pavingiuojam. Eik tu nahui. Ne, aš jau pats jaučiu, kad čia stomus pamleči šitam žemėlpį. Pirmas raundas jau beveik neįmanomas. Šis aš treinę net nenorėčiau, jeigu va taip pagalvos, kad mes grindinam. Aš sakau, kad uspas OP, aš pas tipo žiauriai tipo. Tipo variau. Reiktų išsirinkti kokius žemėlpį. Sakau, kebra, aš čia su draugeliu kapoju. Šauktuos kaip čia, jeigu norėsit lo, aš nuo MG2 primsiu kokių. Sakau, nuo M2 kokių. Davai, davai, davai. Tai va, pažiūrėkit šiukduos, kaip pridėsiu, žaisim toliau su jumis, su žiūrovais, nes aš ir gavau lemą su žiūrovais žaidžiant. Einam, pamdogai. Dabar tiesiog pasiėmiau draugelį, nes jisai kaip tik pataikė. Sako, Justas, ar ten tau nagai buvo Instagram'e? Taip, ten tikrai manu buvo gražas nudažyti nagai, va, dabar galiu parodyti, ten tikrai tie violetiniai ar kokie nagai, ten draugės buvo nagai. Bet jinai iš principo, aš žinau, kad jinai įkišus tos nagus, aš gausiu po to žinučių komentarų Instagram'e, kad ten mano nagai. Mes galim laimėti. Tai va, pradžiai dabar mes čia pasilošėm biškį. Aš įsitvirtinu lemą tiesiog, kad nedirankint ir po to jūsų nekaltint. Man atrodo, tai tarp traukinių hujarinas. Arba saitė. Arba iš viso peidinė. Aš buvau iki Aivino, jas nieko negirdėjau. Turiu smoke aš dar kažkodėl. Dude, ką tu čia mane tipo aplenkiai? Tuo aš irgi pašaudysiu. Net hack, net hack. Nori umpo. Tai, jo, būtų gerai. Tu pirksi, tipo, kažkiek, nu pohai. MG1, ne, aš manau nuo MG2, tipo, nežinau, nes... Jūs pat žino, kad čia labai lengva ta ranka, aš galėčiau sakyti nuo LA iš vis tik priemo, nes čia labai lengva ta ranka pasikel, tipo. Nu, mes negirdėjom to garso, tipo. Čia belekas, matėt mano flash'o skill'o. Aš jau lemas. Savo flash'o supilnėjo. Tarp traukinių gal. Nežinau, kur pasgatinu. Įsidokė kulkų. O dabar paskutinis. Kalašą pasiemam, davai čia jau. Bet reikia aplenk draugelį, kad neskaitumėt, kad jis bus na mane ar ką. Jisai tai laja yra, tipo, normaliai dabar. Tipo, laja. Bet jisai buvo globalas, tipo, kažkada gerai žaidė. Tai va. Palabėšiu, aš paflešinsiu ir išlysim. Vienas arti buvo, man atrodo. Vienas minus šiam ant traukinio viršaus buvo. Kokie ten spalva tie traukiniai, aš jau neatsimenu realiai. Visiškai jokių kalaucių. Šitas low, šitas low. Nice, gražu. Davai, endin. Jis viršui. Op. Galim pažiūrėt momentą jo. Bet dar sekantį žaisim. What the fuck? Mes kaip tik sakėm su streamu tave įvertinsim, ar tu buvai globalas kažkas. Tu dabar irgi ranką gausi, jo? Davai umpą paimk man, paimk umpą. Aš tau kalašą duosiu. Aš sumpu kažkoks dievas šiandien, tai... Let's go. MPS4 galėčiau pasiūlyti Uncharted. Tai aš žinau, hebra, Unchartedas, Last of Us irgi iš tų populiarių serijų. Shadow of Colossus ar yra MPS4? Aš visą sakiau, tą žaidimą pereisiu ir jo nėra. Tada Red Dead Redemption'as išeina irgi ant konsolių visai greit. Jis gal pajungė ar ką, nes jis žiauriai rage buvo. Jis čiuakas 3 kills padarė, nors turėjo vieną per visus raundus. Šoks įdomus. Pasisekė. Davai, eko. Rašinam Ivy ten per antrą išėjimą ten, tolimesnį. Jeigu jų ten nebus, tikiuosi.
Plaukim. Tiesiog bandom kažkaip prabėgt. Blogiausia atveju lygiasis. Jo, jo, sako, tu čia perskaitai, jo? Mhm. Nu, toks įdomus stumimas iš ruselių. Sako, sudaužysim bomžus. Tipo, nežinau, ar kas taip sako. Ar tai čia padešinį yra, man atrodo. Nu, ble, seniai, galėjo ir anksčiau išėjti. Vėl viena gyv... Suka! Ble! Kas yra su tom vienom gyvybėm? Mes jau būtume laimėję, mes jau vieną raundą prapisom dėl vienos gyvybės. Ir dabar antrą, na. Nes aš galėjau išgyventi irgi, jeigu būtume dviesi dabar išėję, būtume tikrai laimėję raundą. Bet čia eko, nahui. Kaip tau Lietuvos, nieko nežiūri Eurovizijos, nieko absoliučiai, aš negirdėjau nie dainos, man taip pohui, tai buvo, sorry. Aš realiai vaikystėj vos net prievartos su tėvai žiūrėdavau. Tiesiog tėvai atsimenu pakviesdavau, tipo sakydavo, Andriuka, einam pažiūrėti Eurovizijos. Gali nemiegoti, tipo tai būdavo kieta. Bet dabar man pohui, kai... Nu realiai tarp streamo Eurovizijos rinktis, tai come on, kai dar pasmeni streamai tokie reti. Tikrai darysim streamą. Sorry dėl garso. Tuoj. Jo, eisim dar PUBG ar kažką. Gal ne PUBG, nežinau, gal Far Cry'u. Jeigu man tikrai neprasidės problemos. Man tas tepalas nuo nudegimo, tipo, jį galima kas pusvalandį sakė, gal netepti, tai aš eisiu čia vėl to neužiūrėjau, nes man žiauriai not cool. Turiu saibą, jo turiu. Nu, AWP galėtum. Galėtum man AWP paimt gražuolą. Šiaip mes nemažai raundo ėmėm su AWP. Davai lėtesnį gal sulošėm. Čia pirmas tik Wingmanas, nieko nepaleido, kebra. Bus toks koks nors lėtesnis. Atsargiai, ten būna po kairę dažniausiai, tipo toliau, iš AWP pusės. Tu smaukų čia nemoki. Globalas vadinas. Čia kažkur eina vienu smaukų, žinau. Iki minutės va bent jau, kem sekundžių galim palaukti. Turi dar neidų kažkokių? Turiu flešų. Jo, tai galim du flešus sumest. Sargi, neik su flešu, niekad neik su flešu. Čia va, patarimai. Jis viršuje, ne? Šita buvo, jo, buvo ant viršuje kažkur. Bet kur jis ten pataikė, hebro, ten įmanoma pataikė dar pasirodo. Sargi, viršu, žiūrėk. Nemačiau kur. Po kairę, ant traukinio po kairę. Čia jų kitas iš espo. Bliat, seniai, 10 sekundžių. Davai, kitas saitė. 10 sekundžių. Fuuu, šalonis. Aš tiesiog masalos buvau, realiai. Sėdė. Davai, nelygim, ką gausi ranką. Tikiuosi, gausi irgi lemą kokį lają. MG1. Blet, rimtai, čivakas. MG1 gavo. Kai nesąžininkai. Aš galvoju, čia gal visiems taip dalino, vat realiai ir buvo įdomus, o draugeliu nait. Kaip jis MG1 gavo, taip žiauru. Oh my god. Aš galvoju, gal čia rimtai buginta sistema, aš apsidžiaugiu, gal įsigalvoju irgi gausi aukštą ranką. Bet ne, man kažkaip super nesąmonis to ranko, kad mes praeitą streamą gavom. Pizda, tokia pieva. Jis rimtai MG1 gavo, aš net netikiu. Jis rimtai, oh my god, kaip man paliavna. Ir stipo, šiaip matchmakingą LA yra, tai... Reikia jį pabūstinį, kebra, aš sakiau su jumi žais, bet reikia jį pabūstinį. Kas yra? Kas yra? Okei, Jesus, blėt. Streamini vieną kart per dvi savaitės, blėt, ir vis tiek tėvai prisipisinėja, na. Ir kažką galvoju, aš jau net mečiau šitą reikalą, nes aš taip retai streaminu. Bet na, neduoda ramybės. Kas šiam 9, kas 6-9. Tu visus į Steam'o draugus pridėjai, meškiu, kažkur tu šitą pievą ištraukiai. Aš jau gerus 2,5 metų nieko nepridedu į Steam'o draugus. Aš jau taip gan solidžiai nieko nepridedu į Steam'o draugus. Pas mane, nėra vietos tiesiog, sorry. Ai, rezultatas buvo 6-9, okei. Ne, nelabai svarbu rezultatas. Taip pat tie rounder, kas... Ai, sakė Inferno įdėti. Jo, Inferno fainas. Man patinka Inferno, short passas patinka... Or passas nelabai, tai... Jo, jeigu mes grindinam, mum reik 2 ranka pu hebra. Ir mes būsim globalė. Tai jeigu mes rimtai, vat, užsibrėžėm tokį tikslą, tai tada tuo atveju mum reiktų... Gal net žemėlpis atsirinkti, ar vat, gal su draugu, vat, kaip dabar aš žaidžiu, tipo, va, čia mano botas draugas, Džordžas. Mes su juo taip bendraujam, mes mėgstam aštrius santykius. Jis dabar mane papjaustys. Žiūrėk, jisai nori ten eiti, botas. What the fuck. Okei.
Tai va. Enjoy vak. Kas vak? Ai, ten rusai rašyk dėl vako, tipo. Rameks, jokio čia vako nebuvo. Pizda, kiek kulkų. Kiek čia buvo? 3 kitai? Ne. Nesąmonė. Viena kulka, davai. Ne. Sveikas, Heon Goli. Zero. Jo, jūs girdėjot, ką man tėvas, ne tėvas, o mama sakė dėl tėvo. Man pačiam įdomu, kodėl man tėvas trečia kelias, bybi žino. Sesi turėtų grįžti už savaitės, tada gal iš oro uosto reiktų imt ar ką, bet jo, Julyti grįžta, hebra. Kas atsimena tokią mano sesę. Tai tikriausiai bus koks streamas kartu. Ko, žiemą nepavyko man padaryti streamą, aš video tik tai kėliau su sesė. Bet dabar tikrai bus streamas, hebra, aš žaidimų turiu pasirinkęs, tai... Pista, uspos kaip paupy. Kam ne apie išpūstą mauspedų kainas? Išpūstas mauspedų... Ką? Tiesiog faktas, tipo, kad... What the fuck yra? Tiesiog, kad, tipo, iš didelės kainos mauspedų, tai taip, bet jie ilgai tarnauja. Aš savo mauspedą jau turiu virš 10 metų. Tai, tipo, nu ne 10, gal kokius 8. Kokius 8 metus turiu, tipo, savo mauspedą, tai... Nusiberk vieną mauspedą, nu okei, sumokė 3 eurų, 4 eurų, bet tu jį turėsi, tipo, jeigu normaliai, tai... Ilgai. Ble, ne tą dalyką išmečiau. Ble, dabar nerasiu. Plės, tai su to mūsų pamūšpise. Toksikė. Eik pro šortą, karoči. Kam tu man tą bombą mėtai, blėt? O ką man daryt, blėt? Pušin? Tačiau, jeigu aš pušinu. Tai yra toksikė vienas. Blėt, kaip mani užpise. Padėk tą toksiką mėtą. Paėmė jie, ne? Uhuuu. Viškai paspaudžiu juos, žiūrėk, išsiblaškė. Tai va, sakau, kad greičiau pušink tą šortą. Ir viskas okei su tą bombą. Taip. Stradalina, bičiukas. Justas sak, noriu pasigirti, kad įstojo biržiška šunolis. Man pritrūko vienos vietos į biržišką. Ir jeigu tai būtų atsitikę, tai aš nebūčiau streaminęs. Tai gal ir pasidžiaukim, kad aš neįstojo. Bet tu, tu gal nežinau, gal neplanuoji streaminti ar kažką. Tai šunolis mokinkis. Tu rūšino šortą. Fū, lėtos uspose eina šik. Dabar jie pirksiu normaliai. Bet aš pasilieku, man gerai sega šiandien UMP. Kerinu. Man atrodo, aš ir tą game'ą, kai lemalo šiuo, aš kerinu su... Čia mažos distancijos viskas, taip pat čia kaip tik tokie ginklai gerai ant tų mapų. 2v2. Okei. Tai antras game'as Wingman'o. Gal dar vienas su draugeliu kažką. Šiaip ir matchmaking'o norėčiau šiandien eit palošti. Taip o... Reiktų. Bandau gal smoke'int. Ne, tik nusisukau, tik nusisukau. Prasileidai? Ne, ne. Atsargiai dėl šorto. Aš gal smoko papušinsiu. Kaip Steve'is. Manai. Tai kad jie čia sieną pasidarė. Uždegiau toksiką, man atrodo. Išlysi tų skalašų gal. On side bus, aš einu į šortą. Čia aš pušinu. Ten pat, ten pat. Apačioj, monsterį, monsterį jisai, karoči. Apačioj vandenyje. Blet, aš nemačiau, už galus pabėgo. What the fuck? Kai apie piso? Jis realiai padarė šoną, bėgt atgal iš karto apsisuko tokį feiką. Netikėtas. Davai, gal nepe... Ne, tu pasilik dygo. Blet. Nu, aš tai nenoriu vapą pasimt, dėl to aš čia seivinu. Nu, nes apie HyperX klaviatūras, jos žiauriai gerai. Nu, tipo, bent jau ta LO yra viena gera, tipo, už kainą, bet... Kitų tai nežinau, labai daug nepokam. Ten turi pro modelį, bet ta LO yra kartais mažesnė už 100 eurų. Ten mygtukai vokiški, viskas gerai, nekinėtiškai. Ir bomba, karoči. Shiftint gal reikėjo, seniai. Apšiai, puh. Bomba tikrai nereikėjo numest. What the fuck, kodėl čia toks garsas? Aš tai nežinojau. Užtaikiu jam į kūną. Eik pro monsterį. Jis gali po dešinę būti. Jis dar vis vandenį. Taip pat prie to monsterio kažkur. Pizda. Aš šiaip neišleidau garsų, tai nežinau kaip čia užtaikė. Už tų kaurų išeina kombas, aišku. Aišku, what the fuck, už tokią sumą. Bele kas. Daugumo vis tiek įsivaizduoju už tų kaurų. Gal ir į penktą galėtum pasimt tą rimtesnį ir kokią 10 šiam, vat kažkas tokio tikrai išeis. Tai va.
Surinkta kompa iki štukos 5. Surinkta jau, reiktų naiti skaiteką pažiūrėti, sen nepasakysiu taip iš lempos, kas ten yra pas juos. Skaitekas, ką pradėjo daryti, tai labai gražius kompus, ne tik gerus, bet ir gražius, ir tas prisidėjo prie kainos, tas grožis. Nežinau, reitikėsi savo apo, šitas close game'as labiau praeitas, tai ganizai buvo prieš rusus. Bet sik pikios. Karočio, davai. Toks... Su bomba, dude, rimtas. No scoping reikia. Ramax, biški vaizdų reikia. Nu, šaunuolė. Jeez. Tai kokį kalasių išmesk. Nu, kur jūs ten, heiteriai, dar čiulpia, čiulpia, dar laižo. Čia pizda. Įsijautė. Su kokiais youtuberiai sutari? Aš nelabai turiu tokio akcentų savo streamingės šitam hobiją turėti draugų ar kažko. Aš su savo draugais neturiu laiko bendrauti, bent jau buvo laikai, kada tipo... aš kasdien streamdavau, aš neturėdavau draugų net realybėje beveik. Nu, tipo, turėdavau, bet aš tiesiog negalėdavau normalių santykių. Tai kaip man dar laiko sutart su youtuberi? Žmonės turi kažkokią tendenciją sakyti, aš jų nemėgsiu ar heitinu. Nes kiti tai labai bendrauja tarpusavį. Sorry, aš šimtai, aš su šeima negaliu net bendrauti dėl šito viso reikalo normaliai. Ir dar man reikia pagal kai kuriuos palaikyti santykius su youtuberiais. Nes čia tiesiog principas yra, nu, tipo, savo bendradarbiais. Su kitais streameriais jai gerai sutart. Man pohui, sorry. Tipo, aš nieko prieš jos neturiu, bet tiesiog tas kažkoks principas, tas reikalavimas, tipo, pritarki, kad rimtai yra toks dalykas, tipo, kad, tipo, atseit, kiekvienas streamės jauturis turi turėti tarpusavio draugų gerų ryšių. Nahui, kam? Sorry, ne visi dėl to ateina, tipo, į jautubus ar streamus, kad kažkas manęs klausė, tu pradėjai streaminti, nes draugų norėjai surasti. Ne, aš kaip tik norėjau pailsėti nuo žmonių vakarais. Aš priešingo dalyko norėjau. Tai... Žiauriai mane erzina, tipo, tas klausimas. Nu, ne visi taip masto, kad, tipo, jeigu tu, vat, nesutari su kitais youtuberiais nebendrausiais. Bet tikrai nemažai kas sako, tipo, kad, o, tu čiu jų nemėgsti. Rūšina šortą. Nerūšina, prie šito yra. Prie pat, ar tik kažką mes nori. Blet. Tuoj. Man dar nauskaupint vieną reikia, ką manot? Jis su kalašu galvoji? Nepamenu. Ne, bet tipo, tu jam ar jam tu davėjai? Nežinau. Let, reik bandyt plantint. Fuh, aš tik 4 skills turiu, bet jie visi tokie gan svarbus ir visa kita. Kibra sako, speksas įdegęs ir aš sudegęs, kebra. Aš sudegęs, visas mano šiandien įvaizdis ir mano nervai iš dalies yra dėl to, kad aš sėdžiu per skausmą. Iškepęs visok ant saulės. Ir šešis čia sėdžiu namie. Nes kalbant apie man draugus, jie nėra itin draugiški, jie tokie prikolistai, kad o, Andrius, nudegi, davai jam daužom per pečius ir per nugarą. Tai aš sakau, ne, sorry, kebra, aš varau namo. Aš mama vaistų paėmė, tipo, nuo nudegimo ir aš tiesiog sakau, sorry. Aš jam padarysiu streamą to pačiu ir nealinsiu savęs. Tipo, rytoj nebus streamačiui, tai vat, prie tos progas, kad aš sudegiau, sukėpiau, tai ir pastreaminsim. Po dešinę prabėgo. Mani galą pataikė, prikint. Į tave šaudė, mani galą pataikė. Seniai, man atrodo, šortė yra. Let. Oh my god, sorry. Fucking stays. Sakau, šituose žemėlapse va toks savapas ar kažkas net useless yra. Mano pusė kilų beveik vos ne no scope'ai buvo kažkas tokio, nes ir kalašai, čia vat umpa MP7 yra OP, tipo, o tie dalykai tai net nežinau, tipo, bullshit. Žaidžiam iš toliau čia, kaip manai, su uspom. Girdi? Sorry. Girdi? Jo, girdžiu. Nes aš biškį buvau nuleidęs vaizdą. Sveikas, Davidai. Sveikas, Bedo, Zoro chatas. Aš savaiks nedariu, galite paspabinti savaiks, Zoro, jūsų čia visai nemažai, dažniausiai pradžioje streamą darau, bet... Galim ir dabar pasidaryti savo vaiksą. Jau atprantu nuo tradicijų. Man atrodo šortas. Kaip tau mano pozicija? Ką žinau, normaliai. Tokia debiliška biškia. Pakeisiu aš gal ją.
Savaiks, savaiks. ZDRV dar yra hybridai, pacanai. Galit perduoti savo sveikinimus. Bandi būsintis gaidžiai. Jo. Tegal būsinas, pohai. Be šansų, šitą saitą laikyti čia, skaičiu, nėra sudėtingiausias. Pult vat sunku raundų pasirinkt gal, bet... Suspom dar pirmam raundį ir skugu, ant kiek jos aupyti, po. Gražu. Slėpkis, slėpkis, aš laikau angle. Pataikiau. Keičiu poziciją, nu. Nepašaugau. Storas gaidys, na fika. Užsisėdėjau, karočiai. Oh my god. Bet... A, tu rimtai! O kam tu pušinai? Taigi tu turėjai. Aš pataikiau irgi. Aš 14 padariau jam. Bet jau, kam tu tada pušinai ant jo? Nes aš tai tiesiog jau stumiau laiką, mačiau, kad mažiau nei 10 sekundžių. Tu ten giliai sėdi, aš ten neturiu ką veikti. Bipdėjau. Reikėjo forcing, lemba. Aš tai dvam gyvių nusėmiau, aš bipdėjau, mes propisim šitą game'ą. Jo, monsteris čia GG. Eik, po tokio raundo čia rimtai. Tiesiog, GG. Aš bipdėjau. Blėtas raundas, seni. Mes dar vieną eko darom, ką? Ne, tai gali pirkti, gali pirkti, aš man tiklas vais. Aš su MK nelabai mėgėjęs. Speksas biškį išsilydęs, aš neišsilydžiau, tipo, man nieko nebuvo, aš tiesiog iškėpiau, tipo. Kažkai jis labai toks. Vienas yra tiesiog frazė, tai yra skausminga, tiesiog, supraskite, aš miegot nežinau, ar galėsiu. Visiek mani galą pataikė. Tai lys kažkur tu, na fik. Taigi, blėt. Tau ginklą gal atmest? Ne, turėk savo tą poziciją vieną. Aš pasmaukinsiu jį. Ai, jis apačioj. Aš bipdėjau, dude. Jis man irgi pataikė, aš negaliu, tiesiog aš nervuotas. Kas čia per bairis? Jis pataikė tipo su umpu? Taip, jis su diglu pataikė, po to su umpu pabaigė. Wow! Jis buvęs globalas, karočia. Biški reakcija pas jį yra. Ten mano MK yra. Ne ten. MK. Duok bent kažką. Bet tokia taktika, aš galvau jisai su diglu, dėl to aš jį pušinau. Pasirodo, ne, jisai su umpu ir jisai su diglais pašaudo biškį. Tokia įdomu, stresas. Laukiam jų. Turiu neįdą dar. Taip, kad nesibūsintų. Taip, laina jie būsintis, pipdėjau. Aš gal šarčiau pažaisiu čia. Blėt, D netyčia paspaudžiau. Sveikas, ar smoko Huawei P20 Lite? Ne, jokių Lite telefonų, nedrįsat pirkt Lite telefonų ar kokių ten nesąmonių. Šortas, šortas. P2 šiaip labai fainas, bet Lite'as nesvarbu. Nors ir geriausių pasaulyje ar kieno telefono. Kem 2. Kurvai nervuoja mane, negaliu Lite'ai. Lieva šitas spotas, visą headshotą gaunu. Ką mes darom? Bet to raundo mes neturėjom prapisti, papradėkim nuo to. Tiesiog mes neturėjom prapisto raundo. Kiek gal padarom? Aš iš Kevino pažaisiu. Bet jie su kalašais, tai čia žopa. Tai geriau iš ir čia žaisiu. Nu tai ir jie mane nutepins, nahai. Ne, aš niuko nenoriu žemėlapio, eisim Inferno čia sekant dar su draugeliu, o po to gal jau išteks. Blėt, kaip jie trai hardina, žino, kad mes aneko. Man praeina, kaip rusai vadina šitą, tipo kola, čia yra chilen, tipo bibis. Tas, ta kolona. Aš net nežinau, kaip angliškai, aš šimtai neatsimenu kolautsų normaliai. Ar tai tavęs? Apačioj. Kitas po dešinio. Be galos, be galos, seniai. Da, dar vienas, man atrodo, buvo. Jo, 26 kitam. Sakau, seniuk, easy. Easy. Easy money. Pizda tokį raundą čia taip, svarbu buvo. Jo, daug. Nežinau, ką aš čia padariau. Už tavęs savapas. O kodėl tu... Ai, na šiek, aš bandau čia monsterį varyt. Kur čia varai? Ką, Klaus? Ką sakėjai? Ne,
Kitas irgi, man atrodo, per smoke jie bandė rushint, aš pagau per smoke. Kitas arti čia buvo, bandė pikint, bet labai gerą angle. No scope. Nelis. Sedi! Come on! Come on! Jis be... Kodėl jis be, be šarvų, senis? Kodėl jis šarvų nepasėmė? Kodėl... Seni, girdi? Klausimas, kodėl tu šarvų nenusipirkai? Aš pastoviu pamirštu, žinok. Man irgi ta buvo lyga kažkokia, neužkačia mano. Man pastoviu pamirštu. Nu, blėt, tai šarvais. Seni, blėt, nu, eik. Nu, aš tai prikolinau, sorry, aš ten gerą pirmą pisau. Nu, tai va, kad man kaip prikolinė. Na. Aš porsinu. Ne, mes lemo tai nepropisim, mes vieną jau laimėjom. Čia mūsų antras šiandien, tai aš ne, neturėčiau derankint. Aš gerą poziciją nusėmiau. Jeigu iš tol nežais. Man atrodo, ten pas tave varo. Abudu. Traukis, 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 traukis. God, na, aš turiu flashą. Ai, ne, jis pas mane man. Ai, čia tu šokinėjai. Ai, ne, tenai, tenai. Ką tu, blėt, šaudai? Seni, šiandien dažtiklo dievas. Aš tai nežinau, 5 kilų dievas. Nu, bet šį kartą ant lygių, davai. Bet aš svarbių kilų paėmu. Bet, blėt, ką jis daro? Kodėl ai telefonai blogi? Todėl, kad jie blogi, nahui. Dėl to, kad tu gali pasimt seną tiesiog telefono modelį. Tarkim, yra S6. Ir yra S7. Tu nusipirk S6 praeitų metų, jis kainuos tau kiek laitas. Koks ten S6 laitas, S7 laitas. Tiesiog pasimk senesnį modelį. Rimtai, pasimk senesnį, jisai bus god telefonas, vis dar geras po metų. Tie light telefonai tokie skemai ir aišku, jeigu tau reikia būtinai naujo mobo, bet net ir salonai turi visai patrauklius dealus senesnėm mobam. Šortas, šortas, šortas. Kitas apačioj, ne vienos kulkos nepataikiau senį. Jis kažkokia pieva. Atsargiai, jisai sumpa 7. MP7. Nė vienos kulkos nepataikiau. Iš arti būna. Nė vienos. Prie pat buvo bačiūras, na, bachūras, baby dėl, na. Nė vienos kulkos nehitino jo. Jis mano kalašą pasimečiu, atsargiai. Gal plantų lauk, nežinau. Kodėl per jo Twitch'ą nestreamini? Pasižiūrėkit, šuktuos ban čia atėti, tiesiog yra nuoroda viskas. Video padarytas. Senai istorija. Nusipirkau šarvus. Maladės, tai daurimsi. Mes šiandien lygių žaidžiam ar ką? Kodėl visi tokie pikti, aš nesuprantu. Kodėl... Praeiti rusai pikti, šitie verkia. O, koks ramūnas. Va tak. Nu va, šiandien. Gal ranka pagausi, senį. Varom dabar inferno tikrai. A ne? Aš visą laiką, žinok, tau senį sakiau, kad išimti inferno, nes man nepatinka. Ai, tau nepama, kaip tik patinka. Tik aš vėl... Bet kaip tai jisai gavo MG1, aš nesuprantu, bičias. Taip žiaur praeitą game'ą sulošėm. Aš gavau jisai kaip tik su manim sulošęs, kokį geresnį ranką gaus. S7 light. Aš kaip pavyzdį tiesiog ėmiau, kad imkit senesnių metų telefonų modelį, negu imtos lightus, kurie skemai yra visiški. Tiesiog imkit net 2 metai senesnį telefoną ir jis bus geresnis už lightą. Tipo, ant tiek žiauriai yra tas prikolas. Toki skemai. Ai, blėt, išmečiau draugelį. Atpratęs aš blemba. Jis galvos, kad gal jau nebelošim. Ne, mes žaisim dar vieną tikrai, man gaila jo. Ką dar po to žaisi? Tai po to su jumis varysim vingmenų keletą. Aš galvoju, gal matchmakingą nuėjai dar nežinau. Ir ta galvoja nakties, ar bandyt PUBG, kur mes vis dar pirmos vietos neturim. Ar geriau varyti Far Cry 5, kur pas mus nerealiai daug reik pereiti ir žaisti tiesiog. Aš jį planuoju gal ateinant į savaitgalį, net dabar šeštain sekmai padaryt kokį 8 valandų ar 10 valandų streamą, kur mes tik Far Cry žaistume ir tiesiog jo žiauri daug pereitume, nes mums savaiškai problema yra, kad mes, nežinau, aš jau paliksiu tiesiog šitus mapus, tegul bet ką duoda, nenori kažkaip prispaus kažką žaist. Tai va. Tai mums sako, dabar žiūri streamą per P9 laitą. Tai tau nieks netrukus sekantį telefoną bent jau. Ką jau padarysit, jeigu dabar turi tuos laitus? Tiesiog bent jau sekantį telefoną, nu nepirkit laito. Aš tai nuo vaikystės jau, nuo to, kai man sudaužiau 3 mobus per mėnesį, man tėvai pasakė, nebepirks mobą, tai aš tada pats pirkdavau, taupydavau ir čia jau nuo kokių 15, tai aš visą džiaugiu daug tada mobais pradėjau domėtis, žiūrėti, už ką aš moku pinigus, ką aš gaunu, ir daugumą per skelbimus tai darydavau, ir aš niekad neįdavau ant tų laitų, plėt, vėl Prime'o nepajungiam. Jo, čia iškart čiterį gausiu, čia net ir taip čiterių gaunu, net ir su Prime'u.
Sakė čia wingmenai. Dėl ko mes nieko šiaip jau nelaužtum, bet dabar kada tą random ranką gavau praeitą streamą. Kas nežinot kaip ten gavau, tiesiog aš neturėjau ranko jokio. Šiaip man buvo le ar damage rankas. Nes kai mes le ant matchmakingo gavom čia prieš mėnesį, tai aš ir kažkaip ir le gavau ant šito dalyko. Bet lemas, kad man po to, kai ilgai nelošiu, kad tau lemą žymiai aukštesnį ranką negu tu turėjai, aš net negirdėjęs, kad tipo tau atima ranką. Dažniausiai tu gausi vienu ranku žemesnį, jeigu tu prarandi ranką, kiek aš žinau. Tai man čia toks random dalykas buvo, kad aš gavau lemą, tipo taip, what the fuck. Žiauriai nustebino. Oh, gerai. Aš dabar nubėgsiu čia kokį mandariną pasimt kažką, aš noriu valgyti tiesiog. Tuoj grįšiu. Ok, aš spėjau, ne? Fucking tokį gerį mandariną, žinokit. Tokį gerį mandariną, aš suprantu. Jie rūkštus ir kieti, kaip man patinka. Tokį subrendę. Nes tie minkšti mandarinai nėra kažkas mano style, tipo kur per kūčias grinai būna. Aš jų suvalgau simboliškai, bet kartais jų norisi, bet šitie yra kaip apelsinai maži tiesiog. Realiai, iš tos serijos. Gal jie net specifišką rūšį turi tokį mandarinai. Ir beje, žiauriai varva. Tas bus problematiška. Aš jų nespėsiu valgyti. Nes jie sunkiai lūpasi, nes jie ant tiek oda turi ploną. Tiesiog išpampę. Jie tiesiog genetiškai modifikuoti čia tokį fake. Tiesiog jų noriu. Jie rūkštus, jie duoda energijos, kaip kokį nežinau. Nahui, tu taip taškaisi, blėt. Pizdiec. Kodėl? Baig taškytis, nahui, per pusę stalo, čiuršlė piso. Tik neferno, nu nahui. Ei, nu šik. Vieną kasnį padariau. Aš galvojau, išėmiau senį. Keista, gal čia kada perinkau. Jie rūšinė, man atrodo. Tegul. Reik muziką išjungdam. Galiu prapis bombą. Baig tu naf. Jis bombą turi. Jisai yra šiortė. Ne šiortė, kuis, ne? Langė ten? Jo. Bet kaip su agresyviai varo. O, fuksas, bet... Fuksas, blėt, šiuos atsirado, blėt. Su muzika kapoju, čilras, labuchai, kandės vieną mandarinčiką. Čia viskas suplanuota buvo, čiuokas. Fuksu vadina mane, na. Draugelis, kurio pakalbėsim. Nemėgam, nemėgam. Eip tu, na. Vėl jisai mirs, blėt, sopudovai. Eik tu, na. Ko tu mėgi? Aš kaltas. Man iš nugaras pradėjo drožti. Ten jie toli yra, karoči, buvo, bent vienas. Jau arit. Eina šiaip. Bet kam tu pušini taip? Kas tau su to fucking yra, tipo, pušinimu? Šitas mapas neparašinis visiškai. CT geresnį visiškai gauna spawną. Tipo, čia neįmanoma. Čia kaip tik reik pauzę padaryt, kol jie išpušins ir tada gausi kill. Na, nemotyvuoja vapšie bičiukas. Pirmą raundą užrašino, antrą užrašino. Aš tai jau sakysiu, kad įvertas MG1. Družokas. Tuo išlysiu. Jis ten arti viens balkonė žiūri. Eina šik. Aš dar vieną persiną pisu, man pohui, žinokit. Aš apersinu dievas. Gal su žieve valgė tiesiog pohui. Meškiu, kodėl tu už mane atrodo, tu sakai, lyg tu už mane žinai geriau, koks man sensitivity tinka. Sensitivity yra vienas labiausiai nuo, tipo, asmeniškų bruožų dalykų CS'e.
Jūs galite man primest black barus, jūs galite man primesti jūsų kokybės nustatymus, viskas, kas yra labai subjektyvų. Bet sens, nu, objektyvų, tipo priešingai. O tiesiog bendrai gal geriau, tikrai faktiškai pripažinta geriau, kad ten pasikeis kokybę ar ten strešą pisti, bet kad sensitivity manų komentuoti ir jį tipo stumti ant jo ir man aiškinti, kad jūs geriau kažką žinot, tai nu sorry, hebra. Sensitivity, aš sensitivity pusvalandį nusistatinėjau ir kiek. Tai tipo, net ne pusvalandį, o kokią valandą dėliau sensitivity. Šauk tuo sensitivity, ką domina. Aš žinau, kad smagu ant jo užšoktis yra biškai nestandartinis sensitivity. Nors man atrodo, aš matęs profų, kurie panašiai žaidžia. Bet, nu, pasižiūrėkit šauk tuo sensitivity, bet, nu, come on, aiškint, kad jūs žmai geriau žinot, kad tą ir tą užsidėk. Čia, sorry, biškai nesąmonė. Gerai, atsargiai, atsargiai. Pušna, pušna, pušna. Man atrodo, yra antras. Man atrodo, site respace bus. Aš užsmaukinu vieną šoną. Malonu kitą ir einu į balkoną. Duobėjus šių, man atrodo, arba site. Jo, su avapu duobėj. Nemačiau, bet... Nu, aš irgi jo nemačiau. Čia negerai. Reikėjo per smoku jį užrašinti. Ble, aš negaliu atlupti jo. Jis ant tiek plano oda, bet toks skanus, aš bybdėjau verta. Tiesiog verta. Koks ten tipi patarė užsidėt? Neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju, koks tau reikia dėtis. Yra tutorialai, kaip sensitivitis tau yra išaiškinamas, aš pagal tokį vieną, kai tik pradėjau CS, aš užsidėjau tipo jį, pagal tą tutorialą. Čia vienas iš šitų dalykų, ką aš esu susitvarkęs taip iki normalaus lygio, kad čia mano sensitivitis, aš... Aišku, jau praėjo daug laiko, aš gal man reiktų iš naujo tą testą padaryti ir susidėliot. Atsargiai, aš mesiu neįdo į duobę, tu tada peeking, bandom taip. Davai. 3, 2, metu, metu. Va, matai? Jis mane matė. Nemačiau, kur jis. Jis viršui, balkone. Balkone, balkone. Blet, tau išeis bombą permest. Minus 5-4 jam. Neturiu bronkės. Jis iš prapačiai eina? Jo, jis į apačioj, jis skaupina. Nelys, nelys. Blet, seniai, nu, aš tu negirdėjau. Ne, aš negirdėjau. Aš skaupo negirdėjau. Aš gaus eina. Pisida šitas avaperis. Biški žino, kad AVP visai strong yra šitą mapę. Reporting it's B-hopa turi. Tas šyvas. Jo, jis žiauri greit juda. Žiauri greit keičia pozicijas. Jis gali būt koks cheaters. Ypač tokio paprasto čito. Nes ant Wingmanugi nieko čia nežiūri, tai manau tokį dalyką kaip Bonnie Hopa tu ramiai gali naudoti. Ar kažką. Tu daug, per daug čia mandarinai, ne apelsinai. Ir taip aš apie juos galvoju. Aš noriu valgyti. Eko, karoči. Ir jie žiauriai sunkiai lupasi. Seni, išmušiau vapą. O, taip, surė vapą. Gerai, varom. Apartamentuose buvo, dabar nežinau kur. A vapą paėmėj? Jo. Einam tada visiog pasiplantint. Žiūrėk balkoną. Ir jis neišeis, aš pažiūrėjau, jis tikrai neišeis. Saitas, bled. Ačiū dievui, bet... Pizda šitas šūvis. Ten aš vėl po Juan dyginau jį. Jo, Juanas tu. Aš visiek vis dar... Tiesa, aš vien tik apie mandarinus galvoju, aš jau ir noriu jų. Man tai pohui. Aš net emociškai nereaguoju tokius šūvis ar ką. Aš visiok noriu, fucking. Flešinu. Kitas irgi čia. Po kairę, iš kur po kairę. Jis ten sepės. Pizda sunkus grajus. Ble, dabar reikia žaisti. Oh, fuck. Jis taip sunkiai lupa. Čia sunkiausiai besilupantis apelsinas mandarinas. Šiaip mentų mane pasarkinu. Mentų skaičiau, mentų. Šiaip bendrai Inferno yra mentų mapas irgi, bet šitas netgi skaičiau irgi lengva. Jo, mes galim papušinti, nes mes greičiau išbėgti turėtume, tik tai tu į kitą pusę.
Blet, ne vieno nepagavau. Keturi hitai, seniai. Atbėga pro langą. Blet, tegul vieną jis pagautų, nakui. Kai sik. Šitas tai easy buvo, bet jis tai su KSS užaidė. Biškį ramiau būtų pašaudęs. Jau nepykint jam čia reikia. Nežinau, kas taiklesnis, ar Glockas, ar P2K. Taiklumo atžvilgiu. Ką aš su žieve? Čia tokia plona žieve, kad tu realičių galėtum valgyti su žieve. Kai yra Mūnas, šiuakas. Pastuvau jam, nakulė. Pizda. Kaip poduką sulčių išsipyliu ant bybio dabar. Realiai apsimyžęs, pohu verta. Senio, žaidžiam. Plėt pelyti lips irgi, bet čia tokie geri mandarinai. Aš padarysiu gyvai šitų mandarinų, man pohui. Jo, jo, balkone vienas. Kita irgi žaisinčių tuoj. Nieko nenuėmiau, jis šoko. Į pitą. Su mano famu atsargiai. Huuu! Jesus Christ! Belekas. Aš ant tokių raundų einu, tipo. Tokių sunkių. Defius kito net neapsimoka imt. Mandarinų gyvai jo, nes tipo sick. Skanus. Aš nežinau, ką jie ten deda ar ką. Man atrodo, pas mane bandė pušint. Gal į library man lyst? Nežinau. Nes bejama tave, ai pas mane tikrai vienas buvo, aš smaukinu. Manau žaist, labiau chill. Pala, ne apartamentai kartu, nežinau. Aš į library lysiu ir užsmaukinęs esu longą. Pas mane tikrai vienas, come on. Ne, nė vieno nėra. Minus kem šeši. Pasižiūrėjau šitą apartamentus nešovę. Tau reik dropam. Jau, dėk. Davai, baigim šitą šūdą. Nežinau, ar dar vienas su tavim varom. Nes čia skaudu, sakau, žadėjau su jumis dar kokius poras. Jo, jo, tai aš galvoju, ar vieną dar su tavim. Per flešą, seni, per flešą būdu. Tiesiog spray. Damn. Aš skau, šiandien tiek duodu vaizdus, o galima montažą padaryti šiandien mano tryhardo ar ko tipo 2v2 situacijose. Arba kodėl aš nusipelnęs lemo, nes čia tokiu šūdu prišaudau. Žiauriai lau tame boilerį. Kobe! Fuck! Kobe. Nu. Biskit, mano. Bibi, nežinau kuro. A ne, nusipelnės XD, nusipelnės XD. Dar vienas prievartavimas, aš uždėsiu nuo 18 šiandien, nakui. Pista. Du iš eilės raundai, po du kilus. 12-8. Tas draugelis gaus ranką, ar ne, man įdomu. Jis vis negavo, man taip jau gaila, jis tikrai normaliai žaidžia, jis dar geriau už mane žaidžia. Ir jis įgavo kažkodėl MG. Va čia kame nesąmonė, tai jis įvaro jau biškį. Gal dar vieną. Kur mes dar nežaidėm? Nu pohui. Šordus te dar nelošėm. Čia mandarinai, jo hebra, mandarinai. Pirkit, reik pamos paklaus, man atrodo Lidliai jinai pirko. Nes jie žiauriai feikėt, jie žiauriai keisti mandarinai, tipo. Niekur, neatsimenu tokių mandarinų, jie atsisakau kaip mini apelsinai, jis plona žievė tokį žiauriai rūštų, žiauriai skanus. Ir jie nesveiki yra. Blėt. Sakau šiandien tokį god momentai. No scope'ai, clutch'ai. Ir dar su prikolinimo elementu, nes kiek mes ištrauminom, tipo. Bet 3 vinai jau, hebra, 3 vinai. Ir jeigu man draugės negausi, reiškia aš gausiu ranką pa. Kažkas tai turi gauti ranką pa pavilnių. Tai nežinau. Rašiai Twitter'e apie naujus sponsorius kanalų, kas tokie? Aš manau, aš į toj
tikriausiai skleisiu sponsorius. Gavau, vat, guli dabar jų prekės pas mane, lovos, nauji rėmėjai. Aš šito tikriausiai anonsą padarysiu, nu tokį kaip paskelbimą naujų rėmėjų. Ir jų net keli šiaip yra, bet aš galvoju gal net atskirą streamą jiem padaryti ar ką, kad kaip paskelbimą. Tiesiog kaip, tiesiog nauji rėmėjai, nauji faini hebra, tikrai patikimi ir visą kitą. Būsiu sutikęs su tai žmonėm, by the way. Bet nenoriu tiesiog dabar, vat, pusė dvylikos apie tai net kalbėti, nes tiesiog negan nedaug. Jūsų labai fainai daug, ačiū labai, kad žiūrite. Užmeskite laiką, kas aktyviai žiūrite, nes aš taip vertinu aktyvių žiūrovų skaičių. Bet apie rėmėjus pakalbėsim kitą dieną, okei, okay? Ir aš Facebook'e dar paskelbsiu juos. Aš ten Twitter'į vat sakau, ir tokias užuomines gauna, hebra, aš paminėjau, kad yra nauji rėmėjai, jau mes su jais sutarį sudarėm. Ir bus dar kitų naujienų, taip pat Twitter'į aš daug jums ten atskleidžiu. Gal net Twitter'į jūs anksčiausiai pamatysite. Tai skurkite jį, šauktuos Twitter, pafaunkit mane. Ir vienu žodžiu. Primas, ai čia ne Primas. Ai ne, Primas, what the fuck, ko jūs mane gazinat? Mes vis dar išlaikėm tą patį grupą su šitų bičių. Čia turėtų būti Primas. Sako, abudu galėtumėt gauti ranką pa. Bet man tiek nedaug trūksta, kebra, iki istorinio momento. Kas čia man lagina, aš nesuprantu. Don't lag, motherfucker. So many lag. Stop. Not responding. Tai va, tai nauji rėmėjai labai faini, žinokit. Labai faini. Gal koks gaming saitas nedėja, su gaming galiu irgi, va, tokia liūdnesnė naujiena. Iš kartas leis, kad su gaming neina nė rėmėjas, kas jau pastarų streamų detalė nėra pas mus rėmėjas, aš sakau, iš savų skinų gaminu. Bet ir šiaip tiesiog neina, tipo, sudaryti situacijos. Irgi turėtų būti atskiras streamas ar gamble. Mes Facebook'e darėm transliaciją, kas nematėt, prieš kelias dienas kalbėjom apie tuos dalykus, tas problemas. Ir jo. Ką aš jums galiu šiaip pasakyti dabar, irgi Twitter'į savo įsijungęs, mums čia labai ilgai game'o kažėl ieško. Aš noriu specifiškai šordas esu, aš mes ar nelošėm. Kada streamas dabar? Jo, mes Twitter'į šiaip pabendravom, galite mane tagint, rašyti, tai sakau, kas nenaudoja šios platformos. Aš šiaip ten viską informuoju, pasirais dienas, kas čia dar buvo nugarai, kad pizdėts man. Aš šiandien irgi kodėl su šitą maikį, nes kaip matot, aš visas raudonas. Tada nauji rėmėjai čia buvo paskelbta šiandien, vat buvau susitikęs su žmonėm. Kviečiau į tinklinio, klausiau, kas norėtume tinklinio Vilniui palošti, bet aš radau žmonių, tai šiaip su draugeliu tik dviese varėm, bet po to atsirado žmonių, tai tikrai buvo ką veikti. Ai, buldą buvau surinkęs 700 eurų, galit pasižiūrėt, vienam bičiui numečiau irgi jum, galit Twitter'į rast. Čia Kingūnas, mūsų esami rėmėjai, čia mano nuoskaudos dėl Wi-Fi'aus šūdino vakar. Tikrai verkiau nuo širdžiai. Kas čia dar? Čia draugeliai mano čiatą kokį numetu, čia mano draugelio žinutė. Čia sakau, dėl ko streamų nėra. Tipo, afigeni orai. Vienu žodžiu. Čia kai mes lemą gavom mano reakciją. Tada. Aš tada su MG žaidžiau. MG rankų ir aš gavau lemą. Dabar mano draugelis šiandien, vat, su kuriuo dabar paskutinį game'ą žaidžiau, sekantis su jumis bus. Jisai su manim žaidė. Ir aš esu lemas. Ir jisai gavo kažkėl tik MG vienas. Kaip aš su MG kartu žaidamas gau lemą, o jisai gavo su manim žaidamas žiauriai žemą ranką, aš nesuprantu. Jo, karoči, sekit Twitter'į, pavilniu, skurkit Twitter'į, skurkit Instagram'ą. Haterių čiulpia, haterių daug yra seniai, jeigu jie masiškai čiulpia, aišku dabar vienas žiauriai įsijautęs. Nu karoči, reikės čia žaisti, tuoj. Pauzin sako, iki vasaros laiko yra, tai taip, man tik nelabai patinka, jau geriau net neminėkit, jeigu jūs buldus perkat labai negreitai. Ir šiaip, tie, kurie perkat buldus ir klausia dėl kompiuterių konsultacijos, nesvarbu net kokiu pirkiniu, rašykit, kai tikrai žinot, kad pirksit ir tai bus savaitės bėgė. Jeigu jūs perkat buldo, ieškot kažko, ką jūs pirksit už pusės metų, ant kalėdų nafik, jūs net nesirūpinkit, negaiškit laiko, nerašykit mane, nu, aš tiek dėl savęs, bet kiek jums neapsimoka. Jūs ką pasižiūrėsit šiuo momentu, tada, kada jūs pirksit, bus visai kitaip. Jau atsiras kitos technologijos, jau kainos bus pasikeitusios, jau nuolaidos bus ar kažkas tokio. Sakau, savaitį, ne, geriausiai jūs rašot dieną prieš man, kada jūs perkat kažką ar ką. Aišku, aš jums nelabai atrašantis esu, tai gal jūs dėl to taip ankstyvai mėgstat parašyti, nes kol speksas pažiūrės, tai aš jau pirksiu. Bet vis tiek, jebra, nu, nėra, tiesiog nėra tolko, kada jūs taip anksti rašot. Tai laiko gaišimas. Surinksiu buldą į perinkt reikės, kada jūs pirksit, tarkim, už poros mėnesių. Tas pats tu, Fauzinai, aš tau surinkau buldą, taip, tarkim, bet tu iki vasaros galo, tai dar 3 savaitės ir tai aš spėjau, tau reikės šių perinkt kažką pasižiūrėti.
Taip, vienas yra čia, prie pat plantų. Jo, žinau. Pušina. Oh my god. Oh shit. Jo, šitas irgi nefanas mapas. Ne, mes šitą laimį mes abu, manau, tipo, šausime ranką pa. First one? Jo, davai. Na ką, žiūrim, ar toliau man bus Juan Dig. Tai tu į lauką eik tada, iki lauko, po kairę. Pizda, jie mane one tapina, seni. Dabar reko jau darom. Nu jau. Ar bandyti CSGO, Hunter, Gamdoma? Aš visiems bandžiau, net daugumai puslapių bandžiau rašyti dėl gamlingo. Mes patys bandėm kažkiek derintis, aš net su praeitais remėjais bandžiau kalbėtis. Nieks dabar jau net nebenori eiti gamlingo pusę. Aš kažkas, visi žmonės jau dėjęs jok yra, jau nori išmelžti ir baigti šitą šiūdą reikalą. Bent jau su skinais dalimi ar kuom. Jo, apačioj du. Vienam minus cam. Jo, eina per lauką. Žiūrėk tą skylę, tiesiog manau pagausi kažką. Vienam šiam, bet netiek ir lau. Tai va, Hebra, su gemu labai sudėtinga, tipo. Nu, na, nežinau. Nežinau dėl streamo ar kažko, nemotyvuotas, nes, sakau, noro yra, sakau, ir galiu žduoti, kad nauji remėjai ar kas tikrai nėra šios pusės. Nauji remėjai yra lietuviai, aišku, yra kitų, bet va tie, kuriuos aš dabar visai hypinu, yra visai faini žmonės. Ir jie bus labai random remėjai, bet jie tikrai cool, gal jums net prisidėtų. Ką aš čia dar rašot? Dar yra tų 7 dienų treidas taip. Čia, va, ką mes kalbam apie gamble, problemas ar ką, viskas yra daugumai dėl to treido. Bet negana to dar ir PUBG už banino, galima tai pasakyti. Yra, rūšina. Tikiuosi laukų neįsie. Abu čia pirmėti, vidu yra. Nes aš iš lauką žiūriu. Labai gerai žinojo mano pozicioną bahuras. Man valhako neša. Gaidžiai, bliamo. Galilas, blėt. Net, aš jau norėjau pasiimti. Nu. Tai pagalvo kalašas. Tai jie prie šaibo dabar. Aš spėjau jie laukuojais, aš gal paspausiu, tipo. Sportlandas. Kodėl nedėjai Ryzen 3 į tą 700 eurų buldą? Todėl, kad tu gali Ryzen 5 įdėti. Tu laisvai gali Ryzen 5 įdėti 700 eurų buldą. Jo, laukė. Jie būdų ten, minus pen vienam. Jau turėtum hitint gerai su neidu. Blėt. Reloading. Blėt, nesireloadinu. Seksy. Praeitą raundą aš dabar tu, šaunu. Žinai, kokių puslapių galima Steam itemus dėtam fulės varžybų statymų? Aš nežinau, mano GG betas buvo remėjai kaip ir šauktuos bet čiate, man atrodo. Jie lygtais leido statyti ant futbolo ir visų kitų dalykų. Tai pasižiūrėk. GG betas. Fano beto laikais buvo labai geri remėjai fano betas rimti tokį labai sinyčią. Vėl laukia. Vienas vidui. Turiu flešą. Blėt, seniai, judink šikna. Jis arti, žiūri skylę, sargiai, po dešinę. Jo, turėtum dešinį gerai. Opa, vapšė, kaip nauja gimina. Vaikščiot išmokiai. Duok kavapą, davai. Jie visada į lauką eina. Aš tokį empisiu, tarp antakių. Sportlandas remėjai, ne, sorry, galiu išduoti, kad ne Sportlandas. Sveikas, Kaspa. Apačioj dar vienas. Easy. Po du mes taip ir dalinomės. Bet aš 5 jau turiu, tai kažkur matė mano bloga. Kažkurioj vietoj. Kažkur. Kebra, paskutinis game'as su draugeliu šitų, mes visus mapus su jo uždominavom. Tik man gaila, bičiau, kad semgai vienas. Sekantį varom ir gal porą su jumis. Tai šuktuos kaip čiate, arba būkit mano Steam'o grupėje kitaip ir tikrai galėsim sužaist. Aš nieko prieš, norėčiau net. Vidus bus, tai garantuotai. Yra vidai. Ir gana agresyviai arti. Pizda, seniai, šlau.
smokas buvo, jam flashas geras, jis į lauką nuėjo. Mane už šitą. Jo, jis į lauką nuėjo. Pušinam, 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 pala, ateinu. Plecen. Uuuu, man 3 gyvybės. Turi smoką, turi smoką. Nenori bandyt. Gerai, šunolis. Bet seniai, blėt. Man 12 gyvybų buvo. Dabar 3. Kur ant? Bent pataikiu. Nesveikas. Bet išklačinom, lemon. Bus viši vanens parkas simulė. Aš taip norėjau višiaką. Aš jam pažiūrėjau darbo laiką, pažiūrėjau kainas. Ir rimtai, aš kadangi taip žiauriai nudėgiau. Ir buvau dar smėlėje, žaidžiau tinginį. Aš pirmas reikas. Ir draugiam keliam siūliau skuvarum į višiaką. Ir aš rimtai norėjau. Gal rytoj nuvaryt, nežinau. Bet spėjo penktainiais daug žmonių ten būna. Nes aš taip seniai buvau, tipo. Ku, ką, ką? Kautsai daidam. Jo, bandom gal. Bet ne, turėjo kominį, kad jie suspam. Tai nežinau, ar gera idėja. Vienas briskilės. O, kaip riebiai lipo jam, blėt. Davai, kitas easy, easy, seniai. Diffuse apis? Tik jau planta fake. Ne, na. Tilt, tilt, tilt. Turim, seniai, vėl su ta viena gyvybė, blėt. Jis vieną gyvybę turėjo? Jisai 12 turėjo, jis 12 gyvybų turėjo. Tik anksčiau nesakė. Tik aš sakiau vieną hitą piskiam ir norėjau netrukdyt. Skup, dar norėjau pasakyti pisk kokį keurą, keušą ar ką, tipo tau realiai vieną kulką reikėjo padaigyt. Pušinam side atsio, deep down. Aš forsinu, karoči, pohu. Jo, reikėjo čia forsinu, pohu, aš anavapą pataupysiu. Yra šitam, link šito. Minus kem 2, minus kem 2 į galo gavo. Draugelio vardas Bernis, Bernardas. Bernis, labai geras draugelis. Jis buvęs globalas, žaidžia CS nuo pirmų dienų, tipo. Jo, pasidau kai valandų, man atrodo, 3 štukos gal kokios. Mano akaunto. Ne, štuka 6 pasi, nedaug, tai dar visai normaliai varo. Tik yra to umpa, ko tu, blėt? Nu, blėt, tai im kalašą mano, apsigeidžiam. Eik į lauką tada. Visai fun tinglis prie 2-8 laipsnių, jo. Jeigu neišmindžio tas smėlis, tai tipo, pizda. Tu degi tiesiog. Bet, nu ką, žinau, palošiau, tipo, palošiau. Bet ne tai, kad smėlis buvo problema, bet labiau, tipo, tas nuansas, kad 2-8 laipsnių naudos be jokio kremo, be nieko. Ir tai man pirmą kartą šiais metais galima sakyti. AVP, AVP. Ta nupirkti. Tai man vat ir tokia reakcija, kad aš susėdžiu dabar su Van Damme kėdės, man tiesiog skauda visą odą. Jo, laukas, kaip tik laukas yra. Tai gerai, eik pro viršą. Ta, gali pasakyti, kainas visame mieste nėra. Ko, vandens parko? Aš dabar neatsimenu, bleit, žinok, nepasakysiu. Ta akimirką pažiūrėjau, bet tada taip supratau, kad nenueisiu, tai... Ten pripėsiu, buvom bušikna. Aš žiūriu, tipo. Nu, bleit, jau užsismaukino. Jie tenai pisasi saitė. Blėt. Turiu... Ant saitų užmėsiu molį. Jis link lauko ėjo, man atrodo. Aš jau saitė ten. Easy, tu ten blėt skubi kažkur atrodo. Aš žaisiu šiandien kažką kitką. Galvoju ties PUBG ir Far Cry'em. Tipo, mum reik Far Cry'ą užbaigti, gal Far Cry'ą palošiam. Bet PUBG mes turim vis dar tą problemą su pirma vieta. Ir aš jį senokai žaidžiau, tai gal reiktų PUBG palošti. Mes paskutinį kartą PUBG žaidėjim prieš savaitę, kai aš jį visą laiką žaidžiau, nu tipo... Bet bandau užgaudyti mano. Outside'ą žiūri. Jo, iš laukų žiūri, man atrodo, aš neįdapysiu jį skyrę. Bet kuo mes skiriamės, Bernie? Tu meti smoke'ą, aš neįda nakui. Oh shit. Nu čia šikna. Turim taisai, su kokiu ginklu ten? Eina, na. Dar taip, 9-1 seniai, aš jam į galvą pataikiau. Jei, man girdė.
Smogu, blė, tą vapą dar prapys. Mes ką vapą, mes... Jis to pudovai lauką eis, nes jis taip ant lauko žaidžia. Einame lauką. Arnai, zaro, easy ranka pas. Aha, mums dar reikia laimėti, neprikalbėkit čia. Dar poro su mis wingmenų ir tada čia nežaisim šių šią matchmakingo, aš galvoju. Gražu. Kitas avapas turėtų būti. Smokinu tą jo landinę tolimoje. Žiūrėk lauką, jis gali atsitraukti kaip tik į tą pusę. Visk, stakis. Davai ranka pus, imam, blėt. Imam, abudu, nahui. What the fuck? Tu gavai? Tu bent gavai? Ne. What ne the fuck? Gavai. Keturis gameus laimėjom šiandien. Keturis, man praėdai ar vieną užteko. Nu bent spėjau gavau. Vista. Nepaėjau su draugeliu palošt. O, žiūrėk, prieš Suprimą tipo buvom. Tipo. Čia net tikrai nesijauti. Ne, tai okei, aš dabar su jumis minimum rankas go MG2. MG2 hebra priemu. MG2 dar priemu, nors taip, ironiškai su MG1 žaidžiau, bet čia draugelis ir čia mes net per daug žaidėm. Tai va. Keturi gėjimai. Sorry, net užsibuvom tiesą pasakius. Jo. Tai va, leidžiu prisijungti, kas nežinot sistemos būdo, tai yra per mano Steam'o grupę, kai paspaudžiu čia mygtuką accept, jum atsivers galimybė visiems absoliučiai šokti game'o, primenu, būtinai MG2 ir, tai yra MG2 ant šios sistemos, gali būti serveriai, fucking matchmaking ar kur, bet tipo, bad, būkit bent jau čia MG2 ir kas yra tikrai nėra aukštas kriterijus ir taip pat Prime account'as būtinai, Prime account'as, nes kai matome žaidžiam tik su Prime'u, nes čia šiaip yra didelė tikimybė daug cheaterių, ko aš dabar šiandien visai sėkmingai nesutinku. Vienas žodžiu. Tai kas buvo pasiruošę, jungiu. Kažkas tiesiog dabar maigėt non-stop, kad įlysti lobby ir žinot sistemą. Tai va, turi būti mano grupė į Steam'o. Sveikas, Tormelai. Busų primas esi. Nelabai man, tai nežinau, kiek šiandien, manau, mane stebėjot. Aš nemanau, kad esu super daug busintas ar ką. O beje, praeitam game aš gavau lemą, kai aš pats prišaudžiau 13-4, tipo, tai irgi nežinau, per kurią šią vietą busintas. Gal tu mano gyvenimą geriau žinai. Hateriai dažnai mėgsta tai sakyti. Tai gal, nežinau. Jis bus streamas ne rytoj penktadienis. Rytoj penktadienis man paskaitos iki pusės 7. Tai kadangi man paskaitos iki pusės 7, aš nemanau, kad man verta skubėti namo bėgti. Jau šiandienos transliacijos skaičių per vėlyvą buvo. Sorry, įrašas bus kitam kanale tikrai rytoj. Galite eit miegoti, užmeskit laiką. Labanaktis. Bet rytoj nenoriu vėlintis ant penktadienio. Jeigu tu neužgaudai žiūrovų anksti, tipo, tai ten iš vis mirtis yra. Tai va. Čia kas nors ateis? Ar nieks iš jūsų nenori žaist? What? Aš taip užsivėlinau, taip užsihypinau, kad nieks neateina lošt. Aš matau, kad dabar bendrai tik tai apie 15 žmonių online yra, tipo, va čia bendrai. Bet kad nieks nešoka, tipo, nieks absoliučiai neinat. Tada įsi matchmakingo čia jau priverstinį vieną, bent jau tada. Nes aš nenoriu dar baigti. Per kiek laikus skaitėjus kombo surinka? Žinok, nežinau. Pas juos jie jau surinkti būna. Jeigu aišku, tu užsakymą darai surinkimo, nežinau, vis tiek man atrodo 3-5 dienos. Nes jie yra galimybės, kai tiek, jeigu žinot, jeigu dalimis perkat, yra galimybė, kad jums surinktų. Už 8 eurus ar kiek, nebrangiai. Bet aš nieką nesu daręs tokio užsakymo ir nesidomėjau, tipo. Tai va, Flakon sako, esu MG1. Tai jau dabar gal poko, eikit ir MG1, nes, bet. Nieks čia pasirodo, visi miega jau, profai, nieks nenori su manim žaisti. Arba šiaip jau užpiso tas wingmenas. Aš per daug žaidžiau su draugeliu. Sako, neturiu primo, jo, šiaip šaunuoliai, jeigu nelendat naglai, fine esat tada, jeigu nelendat naglai, neturėdami reikalavimų. Bet su ranko, okei, tai iki MG1 galiu nuleisti dar dabar, atvarykit tada. Bent jau MG1. Šeštajam bus streamas tikriausiai. Tikriausiai, šeštajam planuoju dabar galvoju, jo, tikriausiai bus šeštajam streamas. Ir gal net ilgas, gal dieninis net kažkas tokio iš tos serijos. Tai va, bet tu tarpu sekmanį irgi galbūt net 2 dienas bus streamai. Gali būt. Nors man labai daug universio problemų reikalų, bet. Kažkodėl jūs man rūpit labiau, svarbiau vienu žodžiu. DMG, bet tingi jungtis, ar sakau, blėt, jūs tinginiai. Aš norėčiau šiandien su Prima gaut. Mes dar nepralaimėjom, 4-1, sick, nafik. Bet. Tai va. Va taip va ir gyvenam, blėmba. Sako Vlogonas, aš neprovas ir prapisi dėl manęs ranką. Ne, mes neprapisim tame ir bairis, hebra, solo. Solo negalima, man atrodo, ar ne? Ai, negalima, bet tada duos random žmogų. Nelabai aš noriu solo eiti. Tada čia varom match... Ai, va, atėjo Chronius. Bet koks jo rankas. Jis tiesiog čia atėjo.
A, jis MG2 tenai, bet šiais be ranko. Chronio žaidžiam. Čiui. Ne, aš nelabai noriu matchmaking, tiesą pasakius. Aš mėliau su Mičiu, vat ilgiau palauksiu ir sužaisiu. Aš matchmakingo... Nežinau. Draugai, aš sako, gal tu mieste jau įprado, kad aš pasiras dienas iki 4 ryto kažkur vaikštau, draugai. Ne, šiandien aš šiandien kepu. Jo, turiu rimtą atmazą draugamu. Gaila nepavyksta užfokusuot, ant kiek čia žopo nudegimas, tipo, ant kiek aš raudona. Nu, dabar matos gan. Čia pizdėts yra, tai va. Dėl ko aš su Van Damke ir ką nežinau, tipo, aš žiauriai nudegęs, tipo, žiauriai. Aš jau eisiu gal dabar dar kremu pastept bent kažkiek, o gal ir pohui, bet... Oh. Aš negaliu net priliest. Sakau, galit padonėtin, priliesiu. Čia prikolas, ne, nedonėkin, kad... Nu, čia ilgai ieškos. Ai, aš short dusto nenoriu. Ir čia dar neprimas. Sentu irgi neprimas. Oh my god. Dabar jūs pradėjot lysti game'ą. Kai jau atsirado žmogus. Hebra, sekantį tada paplanuosim sužaisti. Varom. Pasitai integruotas Wi-Fi'us ar apskritai atskirai pirkai? Aš nenaudoju Wi-Fi'us ant kompiuterio. What the fuck, namuose. Aš gan prieš Wi-Fi'ų. Tipo, aš turiu jį taip telefonui, planšetėm, ten laptopom, bet tėvam. Bet aš pats turiu laidinį gan gerą ir come on. Ne, aš netreidinu ne savo flipo, ne medūzos. Aš nieko netreidinu ir savo skinu. Tik šokia banga pasruoja metu žmonių, kurie norėtų mano medūzą nupirkt, mano visus. Aš nieko neparduodu, nieko nedarau. Mes jeigu ir gemninsim, ar aš darysiu kokį gyvai, bet ne, jokių pardavimų, bent jau aš neplanuoju. Tau veidas raudonas. Jo, gal. Šiaip jis turėtų būti raudonas, bet palyginus dar yra skirtumas. Kažkaip veidas visai gerai įsisukęs. Kas čia vyksta, aš nesuprantu. Aš taip chronių nuoldą darau, jis tipo MG2 ir jis neturi tipo to ranko, šiaip jis išimtis. Pizda, ir man taip dar kojas skauda, aš sakau. Aš šiandien, taip žiauriai skamba, bet aš šiandien nieko nesugebėjau daryti dėl to streamino. Aš tiesiog žinau, kad man, aš visiškai neproduktyvus nieko, tipo. Dėl to ir streamą pajungiau skau, okay, tipo. Time to stream. Jeigu tokios sajūtos esi, tai tu streamini. Jo, pasiekti Instagramą, kebra, kas manęs nesekat, šauktuos Instagram. Negaliu sakyti, atseksiu iki 5000 atsekimus laikų, bet jo. Kai aš nestreamnu, va dabar realiai vieną kartą savaitę streamą ir ką, tai tikrai puiki vieta ten. Ar story manu sekti, aš keliu, ar kaip snapas, tipo, ar tiesiog nuotraukas matyti, kad aš gyvas, tai va visai patogu. Taip pat, kas dinksta, dar ką užmeskit laiką ir šauktuos kanalas, yra mano antras kanalas. Praleidai streamą. Šauktuos kanalas čiate, aš ten mes įrašus, kokį momentėlį dar streamo, tikrai faina. Ir yra tokia serija tenais padaryta, tai tikrai patarčiau prenumeruoti. Šiandien tuo tarpu mes turime 8 subscriberius, šiandien šiame kanale, ačiū jum. Sveiki prisijungę, bet varykit į kitą. Ar bus streamas paliktas, bus įrašas kitame kanale rytoj. Aš jį palieku šiame kanale trumpam, bet bus ir kitame. Tai va, nepralaimėk šito, davai imam. Rankapą. Aš nemanau, kad mes rankapinsim. Kažkaip man jau nuojo tokiu žodžiu, kad 4 vinai jau turėjo duoti rankapą, aš manau, į suprimą. Tai šitas vienas. Dabar aš dar pasiėmiau bičą be ranko, tai man dabar pakėrint. Bent jau fainas mepas šitas. Šitas mepas žiauriai cool man praeina. Treino. Nu, tipo, short treinos. Nu, aš jau visai apšilęs, tai jau dabar, jeigu šitą prapisiu, tai bus juokingiausia, nes praeit pirmi du, tai aš vis ten nesam nešaudžiau. Bet patikėkit, praleido to vaizdukas, tik dabar jungėtės ar ką, tai verta pažiūrėti įrašą ar ką. Galima montažą padaryti šiandienos mano wingmeno prikolų, ką aš gal net pats padarysiu, nežinau. Reikia padaryti montažų konkursą, vat ką man reikia padaryti, hebra. Seniai darėm tokį dalyką, padarykim iš šito peilio ar iš ko, tipo, nes darydavo montažų konkursus, bent porą kartų, ar man atrodo, sudarė, surėmėjau pagalbą, visai smagiai. Pasimontažuodavom, pakliuodavo žmonės ten momentų klipų, paeditindavo. Damo, vėl prieš rusus, man atrodo, žaidžiam. Nepatinka man rusai. Keistuoliai, šiandien trūksta kažkaip čytinimo elemento. Kad čytintų kažkas. Atrodo labai faini wingmenai, bent jau iš jūsų perspektyvos ir net mano va šiandien. Nepek, aš nieko nepakeišiu, nieko. Hola. Davai, imam.
Tu bent bandęs vingmanų žaisti? Ar turėjęs ranką? Jo, aš turiu kelis vinus. Ai, bet kelis vinus turiu. Jo, buvo tenais lederiai. Praidinėja, praidinėja. Blet, aš low. Slėpkis. Jo, jo. Bandau. Gražuolis. Neturėtų jau būti high rankai. Su ten. Nu, nemanau. Bet tu negausi ranko po šitą, ne? Nedakė, žinu. Jo, jo. Būtų įdomu sužinot, nesakau, aš asmeniškai neturėjau ranko, čia praeitą streamą. Gal mėnesį nelošiu iš tų vingmenų. Atvarėme ir aš gavau lemą. Tipo, kaip sugrįžimo ranką. Po vieno vino. O draugelis šiandien tą patį man nudarė. Ir jisai gavo kažkodėl tik tai MG1. Tai vat norėčiau sulošt su kažkom, kas irgi buvo praradę rankus. Jis low yra. Plėti. Kita saivė, man atrodo. Jep. Saitė lau. Gaudau, gaudau. Opa. Pabiški. Nepirkam dabar čia tokį. Ko tipo. Pasiliekam tas umpo nesąmonės. Dėl šį mūginką, ba aš basas. Begink. Jo, flakonai. Andrius laimėjo vieną. Tipo montažų konkursą, bet kitas buvo iš skilo, tai tenai buvo editoriai labiau tokie rimtesni. Tai ten tie fun montažus, tai jo, yra pas mane žmonių, kurie tai daro savo noru. Vienas saitė, minus 12 tik. Bet aš jo net nemačiau, žinok, na. Aš jo net nemačiau, blėt, man kažkaip čia. Ir labai jisai agresyviai. Nu, davai, davai. Aš sakau, aš jau nusteigęs pabaigti, po. Šiandien medūzos nesimatė dar. Reik biškį pademonstruot, nor ar pirkom. Aš į Ivy bėgu, man atrodo, jie dar nėjo. Kepi. Tai va. Gyvatėlė in the chat. Nieko nėra, Ivy. Saitė. Pizda, su galilu. Tu tepa. Gal ir nieko. Pajungė čia ar kažką? Tikiuos nespės medūzos. Taip keistai. Ne, nespės. Man atrodo nespėjo. Jo, žiauri keistai čia. Tipo, vapšė nepašaudė ir dabar po tų tepus sušaudė, tipo, iš galilų. Eko? Jo, čia jau eko. Tipo, visai jūs po strong vis tiek. Žiūrėl, į tą balkoną užlipsiu. Šiaip man lagin pradėjo. Vau, wow, pamatė mane. Šaunuoliai. Nieko čia ko buvo. Bet vis tiek man įdomus kažkokį, tai pradėjo žaisti iš niekur. Nu tarkim. Sėm kažką. Aš jam kaip. Nu ten langai pas mane buvo išdaužti dėl to jie. Pamatė. Neįdu, tiesiog pasimėtom. Turėtų aiveiti, jie bent kartą, blėt, ten turėtų nueiti. Jis dabar visi išlenai, žinai, aš molį dabar pisiu. Jo, jie irgi molį išmėti. Bet man tai molis hujovas, jie turėtų pikint. Gali būti tas... taip, popdogas. Minus 2-3, jisai molio užlipo, man atrodo, seniai. Blet, koks tu lau, eik tu, na. Tik nelysk. Oh my god. Ką tu čia saudai? Paim kalašą. Ten irgi, ten buvo kalašas. Eik. Ne, rimtai? Nu gerai, po. Išmes tada. Pizda, čioks, kiaus turi. Su 10 šiam, jo, šauktuos 10 šiam. Jeigu nežinot naujos vaizduškės, tai 10 šiam tikslus modelis yra taip pat nurodytas. Čia jie vėl ten pateis, jie tokį nuobodus. Nieko nėra, Ivy. Pabdogas, ai ne, va dabar pykime. AVP? Aš jo, bandau lipti to. Traukinio, nustebinsiu. Jo, lapus hitinu. O gal ne. Jens, nugara, seniai. Dešimt gyvių, dešimt. Jis
tą. Lempa. Bet nereikia pušinti su CT tiesa. Sunku šitą mapę. Čia paskutinė šitas ne šitai pusiai. Jo, vat, ne, bet dar ne, ar gal. Bet kokie debilai yra, man prieš tokius prapistumė. Visus išėjimus per mainą darė per ten. Visus absoliučiai, nieko įdomaus, nieko. Tiesiog išeina ir išeina. Tiesiog traukimės, traukimės. Bičkį. Ką jis čia užsismaukino? Pizda. Kur kažkoks bobiškas gaidys. Aš jau pats reidžinu, na. Čia toks deep stumimas, netyčinis, bet reikėjo įsisuką atrašyti nemoku, na. Ble, dabar sunku bus, būtume tą raundą bent vieną paėmę. Nu, bet stengiamės. Live ims ar realos? Realos ims. Aš už realą, tai aš sorry jau dabar principai. Live pusės fainą kelionę turėjo, bet sorry. Jo, okei. Tiesiog, OP. Uspas yra. Tokios OP. Taip, nesąmonė. Ant šitų wingmenų. Visi wingmenai. Nu, ką jis šaudyt pradėjo, aš nesuprantu. Headshotais. Nu, vien tik headshotais pradėjo žaist, bičias. Pirmus raundus sausai iš vis nieko nedarėm. Aišku, profilis visas pagal Steam'o norim. Steam'as ir norėjo, kad va taip žmonės. Nu, eini profilį žmogus, nieko nematai apie jį. Nieko. Čia Steam'o kėslai kažkodėl buvo apsaugo taip tos visus keistus žmonės, cheaterius. Jam reik privatumo irgi. Jie irgi žmonės, cheateriai irgi žmonės. Čia vėl vlogi, kad tipo, blėti. Pip down. Ir vėl HS, du HS iškart. Ir taip prasidėjo nuo ketvirto raundo. Su Galilu, nuspirgo bičias du tepus, kai aš avapą turėjau man padarė. Su Galilu, blėt. Ir po to su visais ginklais tai pradėjo šaudyti. Simtai tik HS pradėjo. Čia net neverta reportinti, čia vingmenuose visiems pokojant šitą šūdą. Tai va. 10-5 ir į trečią. Į treti jau biškiai atgyvena senti, nežinau. Tipo, šiais laikais Ryzen 3, 5 įmi kokį ne į trečią. Į 5, 7 dar turi kažkiek vertę, bet į 3, nežinau jau, ne tas dalykas, ką ten kažką siūlytų. Vienas mėno buvo. Bent jau ne HS, bent jau nepalaikė mano teorijas. Ne hitšotai sušaudė. Dabar man reikia hitšotų pašaudyti. Jie pušina gal kažkur ar ne? Ne, laukia manęs tada. Blėt. Vienas ar tip žaidžia popdogo, tai galima iš gal iš meino išlysti. Bet ten čia kitas žiūri irgi kažką, blėt, aš šianeisiu. Molis. Tai čia Ivy turėtų būti open. Žiūrėk, užsismokinam dešinę pusę. Šizda, čiuokas. Vėl du hitai, seni. Pasitė du hitai? Pala. Ne. Vieną daugiau. Nes pas mane du hitai irgi. Non stop. Bet taiktai. Du hitai, visi, tipo, visi kila jų. Čia vėl molimės, aš gal tiesiog krašai pisiu, gal pagausiu. Žiauri lau. Ir kitas irgi tenai konektoriai ar kur. Kitas de... Ai, ne, jis saitė, bičias. Palauk, turi smauką. Jis už tavęs, blėt. Ne pušink, ane. Nu, seni, kam tu pušink? Bet vis tiek, aš su dyglu buvau, man be šansų buvo klačinti. Aš galėjau pats, vat pradžiai gal papušinti ar kažką padaryti ir po to tu būtum damušęs. Bet dabar šiuo atveju tai man be šansų. K
Kam jis užbėgo, ne, turim poziciją, žmogaus bombą pasidėjęs į pušiną, ne, nu, tipo, what the fuck. Čia tokia klaida buvo. Vis tiek keistas gravius. Turėjom 4 vinus, smagiai pabaigsim pralaimėjimu. Jo, neįsiu aš jų, kiek mes streaminam. Ai, solidžiai. Reikia pubdžičių dabar gal pasidėti, nežinau, taip ilgiau. Avapas pas juos, turiu flešą. One hitas. Jam 5 gyvės, seniai. Ai, bet tu tą parigavai. Kalbant apie montažus, galit padaryti kokius aš priešininkus gaunu šitam žaidime, kurie visą grajų šaudo one tapais ir two tapais. Taip įdomiai. Iš niekur. Trys sausi raundai ir tada pff, vien tik one tapai, two tapai. Taip. Okay. Dar vieną žadėjau su Loship. Nenoriu jūs apstumti, nes mačiau žmonės įsijungėt kompus, tipo prisėdo, tai reikia jums leisti. Nors man jau nuotaika sugadinta. Ne, nu blėt, po 4 geimų laimėtų, dar sunkių tokių gerų, tai galėjau duot man tą ranką, pa. Dabar prasidės prapisimai, karočiai. Prakaitas muša jau, iš pykčio. Kai normaliai sekis buvo pochai, dabar jau prakaitas muša. Nu va, galit prisijungti, kebra. Padariau tiesiog per grupę prisijungimą, jau dabar nieko net nespaudžiu. Galite atvaryt. Dėsiu šordus tada, šimsiu tada treiną. Ir dar vienas sulošiu tada su jumis, būtinai primas ir MG rankas. Arba esat be ranko, tada jums dar būdas įšokt, bet ir tai norėčiau, kad būtumėt. Kada Fordaitis? 15 štukų subų. Ir tada mes darysim tokį savačką meme-full Fortnite'o pabandymą. Pirmą kartą. Bet labai abejokt, aš perėsiu, ne, ar kažką. PUBG mes bent jau challenge'ų užsihopinom pirmos vietos pasidaryti. Ir tai aš tą žinimą mes planuoju. O Fortnite'o nežinau, ar aš jis ne kažką darysiu. Jis tiesiog per daug jau cancer. Tai va, yra kitų bugių žaidimų, kurios jau mėliau išsibandyčiau negu vat Fortnite ar kažką. Tai jo, bet 15 štukų subų mes turim tą challenge'ą. Jeigu aš būčiau praeitą mėnesį bent vieną video kėlęs dažniau streaminęs, tai gal būtume jau pasiekę, bet dabar net 14 neturim, man atrodo. Nežinau, kiek geimų jums čia pažadėti.
pakeis žaidimą dabar. Aš jau kaip streameris, bet man taip, žinokit, dabar dega pečiai viskas. Neprikola, žinokit. Nelabai man patinka šitas bairis. O žiūrėk, tie pakeiti. Ai, čia buvo update'as gi PUBG, aš net jo nemačiau. Lamba. Solo, third person, first person. Wow. Mafikė čia taip pakeiti įdomiai. Koks skirtumas. Taip mandrai labai padarė. Aš labai daug pinigų turiu, mes dėžę galima atidaryti, hebra. Priminkit man. Štai dar. Turiu šitą, blėt, dabar turiu iškraut PUBG. Reik Twitter'į gal dar parašyti, hebrai. We're alive. Aš nesiniai bandžiau, man Fortnite'is labai patiko vien dėl momento. Nu, tikiu, kad yra ir ten techninių elementų, kuo jis gal geresnis už kitus Battle Royale. Ten greitis yra didelis, kas man irgi labiau patinka. Greitesni tie Battle Royale. H1 žaisdau kažkada, tai va. Tai va, CS'ą mes tada užaukėm jau. Užtektinai, sakyčiau. Aš jau rašyti nesugebu, man pirštų skaudo nuo tinklinio šiandien. Bet. Šiaip nervų man jau trūksta šiandien biškį, nes su panom reikėjo tinklinį žaisti ir sorry, bet... Aš neturiu nieko prieš panas, bet tiesiog kitaip žaidžiasi kitokią atmosferą aikšteliai. Ai, mapą gali pasikeisti, jeigu nori rimtai. Tai gerai, man desertas nustatytas yra, aš ir jame ir norėčiau žaisti. Tai va. Aš labai neverdavau flakonai dėl mepo. Man tiesiog labiau sekdavo šitą mepę. Aš žaisdavau tiesiog ir tame miškų mepę. Bet mes buvom net įsiaišinę skirtumus tarp jų kažkuriam streame. Kodėl man net nelabai patikdavo. Taip, tai nebūdavo, sakau, verkimo lygio. Taip, nepatikimas. Tiesiog atviresnė zona. Greitesnis savočkai toks, net ir mirtis žmonės geriau matos, nežinau, negu tame miškų zonai. Kuma sako, sveikas ukvedi, zaro, man dega pečiai, man tokia žopa. Man atrodo, mano kamera šiek tiek aukštoka toks jausmas, visą streamą. Noris, va, šiek tiek žemiau, va. Tai būtent dabar toj situacijai, kaip pečius norėčiau savo parodyti, kad paguodos gaučiau iš jūsų. Biški valiau kamerą šiandien, tai gal aš ir taip pakėliau truputuką. Bet aš neužmiksiu šiandien, nežinau, reikės kokią dvigubą dročido treniruotę pasidaryti netgi. Nors tai taip fiziškai pavargęs, bet aš neužmiksiu tiesiog per skausmus. Dabar žemoka, ne, dabar gerai. Aš pilnu ūgiu galiu išstiesti ir telpu ir visą kitą. Viskas gerai su kamera. Dėl aš į šitą miestą leidžiuosi, iš kur pas mane toks savižudybės noras. Ten kažkur galim leistis. Kaip jums vaizdas, hebra? Mes tik vieną kartą žaidėm su 10 šiam PUBG. Vieną streamą, dabar antras. Jūs teoriškai turėtume daugiau FPS matyti geresnį vaizdą ar kažką. Mano statymai dar įdomu, išliko dabar po šito update'o. Very low, very low, čia aš taip ir žaidžiau, tipo. Pagal šaudą. Ai, kamera padidinta, gera ta kamera. Tipo, nelabai aš norėčiau didinti ją ar kažką. Aš gan naudojus tą standartą, tipo, wow, tikrai nelagina. Tikrai nelagina, kalbant apie update'ą ar ką. Kaip jums po update'o šitą ar kažką? Ko iš jūs man čia reikia dairytis dabar, jeigu tikiuosi likot PUBG fanai, kažkas visi neišsibėgiojot. Kas dingsat, hebra, rytoj bus įrašas, šauktuos kanalas. Galite pasubscribinti ir reikia miegot labos. Užmeskit laiką taip pat ant streamo ir kad pasirodė buvot gyvai. Ir tikrai nesupyksiu, tikrai vėlų. O kas dabar pasiliekat, geriau man padėkit, ko čia reikia dairytis. Kas per update'ai ir kas... Kefirų pastepk. Jo, aš šiaip vaistų turiu nuo saulės, tipo. Purškiamų tokių. Nuo skausmo savočkai. Tai apseisiu ir be kefiro. Nors žinau tą pairį su kefiru, kad čia neprikolas yra. Kad padeda. Kas čia per dalykas? What the fuck? Šiokia nauja detalė. Daug šių update'ų buvo, ne? Gal jis sako, Sorge Game'ą, ne, normaliai, ten buvo kažkokia keista, žinok. Kodėl šitą dalyką? Ai, čia tiesiog apkaba. Tai va, ten tiesiog buvo keisti bičai ir man pačiam nesisekiau, gal kažkas nuovargis, bet nesiparinks, ne, pok. Mes šitam nam irgi nebuvom.
Man tai kažkoks biškį dabar mikrolagas. Vau, wow, jie skaupus pakeitė. Kitaip atrodo. Adrenalin syringe. Grease play bus by performs an actual cast and cancel. Ai, čia galiu susileis dalyką. Vau, wow, čia žiauri daug update'ų buvo, ne? Vau, wow, skaupas kitaip atrodo visiškai. Bele, kas? Šitie... Jo, tikriausiai man nieks ir nekalbat, kokių update'ai buvo, nes labai daug jų buvo. Sunku būtų pasakyti. Tingit, arba kažkas jau rašot pilnai. Geriau nuorodą kokią suraskit, jeigu kažkas tikrai norit nuo širdžiai padėti man suprast, kas čia atsinaujino. Gerai, peną mes turim jau. Bet nuorodą čia atį galima dėti, man atrodo, gal ne. Narkotikai apžiūrėjo, ten adrenalino sirindžas, tai nėra narkotikas. Tai gan legit dalykas. Kaip tik žiūrėjau filmą, irgi dabar leido adrenalino bičių, atsimenu. Gan jau normalus dalykas. Nieko nėra. Tokio narkotiškų požiūrių. Tam užtas namas keisis, aš pirmą kartą šitam name esu, žinokit. Ten antram aukšte dar nebuvo. Kur zono, reikia pabėgoti namą. Visai gerai, aš čia apsiginklavęs, vadar kalašą radau apšiau. Saimys. Kalašas galima bus arčiau padrošti kažką. Kai keistas kaupas, belio kaip. Ten kažkas lūtino. O, matėt? Iki tokio atstumą da šauna. Bet reikėjo. Kuris dingo atsihilino. Pala. Jis prasileido porą. Biškiai aukščiau šaudyčiau, tada į galvą pataikyčiau. Dabar aš į kūną jam pataikyčiau. What the fuck. Aš nematau jo kebra. Ai, va, matau. Keitys. Iššokus ir ką. Kodėl PUBG sen, davai CS, mes dabar CS žaidėm pusantros, dvi valandas net beveik, ne pusantros, realiai dvi valandas. Tai, come on. Man reikia jo pusę eit. Ar čia prikolas? Man į ten reikia eit. Ir ten yra bugis. Reikia jį apšaudyti dabar. Kur jisai nubėgo įdomu? Aš pamečiau krūmą. Užpis.
Realiai nežinau, kuriam jis yra. Čakas Hilnas. Aš nežinau, ką aš čia darau, bet mane užpisa. Pipdėjau, varom prie bagio. Slopus nebenori fightint, ar jis ten buvo? Aš ją paspaužiu. Tas lopas blembo, mes tokį sušaudimą turėjom ir jisai tiesiog pasislėpė. Jis. Jeigu mašinos nėra, tiesiog mirs. Nauji skaupai, nauja mašina, ginklas, luto sistema pakeista. Luto sistema? O kaip jinai pakeista? Gal kiekis dydis luto? Jo, tiesiog mirs, bičias, jeigu nėra mašinos. Reiktų kalašą užsidėti, kai išlipo, ne? Čia man gali apšaudyti kažkas. Man per kalnus reikės važiuoti, pravažiavus šitą miestą. Čia mašinos naujos, ne? Kaip tik pasisveikinu. Jeigu mane užpuls dabar kažkas. Labai jau taškeisi. Taip pat pravažiuodamas turėm nei taškiausi. Ar ką? Suprant, tie žmonės, jie kažkaip keisti, nes tipo jau zona visiškai pizdės, tipo. Ir jie pohui toliau fightina. Nes tik drop itemas. Syringius randi visur, nėra tik drop itemas. Trečio levelio tik dropose. O, cool, su trečio levelio helmeto. Aš realiai, va, turėjau streamą tik PUBG. Nu, ir mes žaidėm, ir visi su tuo trečio levelio helmetais. Ir tu nenupisi niekaip, taip užpisa. Toks OP dalykas. Tik dėl helmeto, dėl vieno va dalyko. Tai džiugu, kad jie pamažino tą dalyką iki to, kad tik dropose bus. Bet aš shifto nelaikau. Biškai baimės jam įvarysim. Tai skau, kad užpisa tas helmetas, belio kokia chuinė. Poch, jam tos kelios skulkos. Realiai, bičiu, tai poch. Ai, pala, ar leistis man šitą dalyką? Poch, susireisiu. Kodėlgi ne. Blet, jis biškiai OP dalykas, gal nereikėjo leistis. Gal ir poch, palakstysim biškiai. Gyvių neatstatų, viskai suprantu. Žiūrėk, kažkas baiką čia numeti. Būt kažkur arti. Pasimsiu kalašą. Aš iš vieno lūto spoto dabar išgyvenu, tipo.
irgi bičias. Dabar man reikia neišsiduoti dėl to bachūro. A, jis turi SLR. Tvarkoj. Čia tas pats bachūras buvo. Tai jis žymiai geresnį ginklą turėjo. Pažiūrėk saugybės, jos pilnai atsistatė, tai buvo po to bairio. Net nežinojau. Čia mapus galima pasirinkti. O bus naujas dar greitai visai. Žaidžiam tada vien tik šitame. Tas užpisa. Baim dar porą. Šiaip neplanuoju tikrai ilgai žaisti, sorry. Jo, draugai nespranta, aš streaminu. Jūs tai stebina. Nes kiek mes šį 3 dienas vėl nesimatėm, prieš tai 6 dienas nestreaminau. Žais kuo ilgiau? Nemanau, kebra, neverta jau. Paliksiu įrašą, rytoj atskelsiu, anksčiau gal video padarysiu, kas yra super beitas, aš jau 1,5 mėnesio video nedarau. Tai nemeluosiu, tipo, jum nežinau dėl video. Čia kaip bairis skambas, peksas video padarys, wow. XDD, karočia. Tai va. Ignor, skrėlėks, sako, pažiūrėk saugybės, o kas su jom buvo? Tipo, aš nežinau, ką turėjo minį. Pažiūrėk saugybės. Kreitas, blėt, atidarysim kreitą, okei? Būtinai, reikės gal pakto geimo. Sako, priim, kad kreitą didai turi ignor. Nu tai eti, paimsim. Tai va, aš pasras dienas 3 kelios 12 dienos. Čia toks biškiai jums pavydo, sorry, hebra. Ir dabar prašysiu jūs palaikinti streamą, jeigu nes po tokios pasigiriamojo sakinio. Jo, aš 3 dienas šėlės mėgau iki fucking 12 dienos. Ir aš tuom nesididžiuoju, pat kiek tu užpisa. Kai tu taip ilgai, tipo, mėgi. Tu tiek dienos prašyki bendrai ir viską, kad damn. Tai va, rytoj, dabar jau beveik pirma, aš norėčiau atsikelt bent jau iki 10. Man į paskaitas, vat dėl ko streamo rytoj nebus sorių kalbai, bet man paskaitas nuo 3 iki 7 beveik. Tai aš būsiu pavargęs, aš jų nenorėsiu namo varyti, tipo iškart po paskaitų, nes jos dar labai lievo vietoje, tipo man toli važiuot, man neapsimoka, tipo namo net grįžti. Jeigu grįžiu, realiai galėčiau streamą 9 padaryti, penktaininkas labai vėlo, tipo. Tai va, tai sorry. Bet iki 3 valandos aš galėčiau video padaryti ar kažką, jeigu va, tarkim atsikeliu 10, tai labai realu, kad aš galėčiau video padaryti per 5 valandas. Būtų faina, ne? Koks teliaus pasai šauktuos mobas šiate? Nenuliūdino dėl Steam Gamble pakeitimo, aišku nuliūdino, nes aš pats žinau, pas mane buvo problemos su Gamble, aš daug gamblinau, bet aš jį sukontroliavau kitos zonos, kad buvo mėgiama gamblinti, būdavo smagu gamblinti. Vieną kartą per mėnesį mes turėdom tą tradiciją, kartais gal daugiau, bet mes žiauriai stabiliai laikėm. Gamble tą dalyką ir man buvo gerai, viskas buvo okei, tipo aš ne per daug gamblinau, viskas būdavo proto ribose ir būdavo smagu tikrai. Tai labai sad, kad mes suradę būdo kaip minimalizuoti gamble iki proto ribų, vėl vis tiek pasakė, kad jūs iš vis negamblinsit, vėl vis tiek pasakė, kad jūs, nu, vėl, nesvarbu, kad vat, žmonės patys nesusimąsti, patys žmonės, tipo, gameriai žino, kad gamble yra blogai per daug, bet proto ribose karts nuo karto pagamblinti ir dabar iš vis mes to negalėsim daryti. Iš tiesų, viena iš tradicijų mūsų nužudoma, galima taip net drastiškai pasakyti. Tikrai nėra smagu, nu, tikrai. Tipo, nežinau, ko čia klausiu žmogus, sakė nuomonę, ar nenuliūdino, tai tikrai nuliūdino, kas per klausimas. Bet kokios tradicijos mirtis nuliūdina. Ypač tokios, kaip sakant, konstruktyvios, kurio mes suplanavom, per kažkiek laikų suruošėm tą idėją. Jau visi būdavo įpratę, kad eidavom pagemlint. Kas čia, duck pill? Šoks irgi naujas itemas.
Jo, šauktos mobas jums duos mano mobo unboxingą, aš jau iki šiol planuoju video padaryti. Bet su video yra vien tik mimai. Kalbant apie unboxingus, tai aš galėčiau padaryti unboxingų nemažai jums. Pas mane valiojas daug naujų daiktų, kuriuos aš galėčiau tiesiog atidaryti ir padaryti video iš to. Jis nėra sudėtinga. Šiukšliadėžė, wow, tas šiukšlių maišas toks išraiškingas. Praeitą kartą, kai aš čia taip nardžiau, tai mes viską išsilūtinom taip pusėtinai ir tada atsirado žmogus iš niekur, mes jį nušovėm. Tai aš dabar nenoriu būti to žmogaus atveju. Kas čia per dalykas? Kažkoks naujas. Aš sakiau žmonėm, kad lūtinimo sistemą pakeiti ten, bičias man atrodo rašė, gal sorry, aš praignorinau, ką tu turėjo meni tada. Aš šiaip vizai sudomėjęs ir dabar, šalmą nepaėmiau. Ar paėmiau, ai ne, aš turiu atrodo. Žakas sako, labas vakaras mylėjai, laba naktis jau sakyčiau, jau toks ir vakaras. Jau po dvylikos ir mes iki pirmos simboliškai sėdim, manau tiek ir dabar pasėdėsim dar pusvalanduką. Nebus iki trijų valandų trukmės streamas, nes tiesą pasakys ženkliai per vėlai pradėjau transliaciją. Bet bent jau pabandysiu išlaikyt tą bairį. Nenoriu aš čia dabar turėti skaupą. Bent jau pamanysiu iki pirmos savo tradiciją pasėdėsim. Bus kažkur 2 valandos su biškium, pažadėm CS'o šiaip daugumoj. Wow, 6x skaupas. Tvarkoj. Dar vieną pasimt. Gal po. Čia nauja bus kaupa ir 6x'as. Ir tas 3x'as. 3x'as dar padorus. 6x'as jau čia šimtesnių. O žiūrėk, čia emkė normali. Smagumėlis. Aš net nenoriu dėt ant jos tos kaupo. Aš noriu šitus dalykus dėt. Kuris geresnis? ADS speed vertical recoil. O čia? Vertigro, šitas žymiai geresnis. Karočiai, dar šitą galima išdėti. Šitą galima išmesti. Jam šitą MKS labai retai gauna ją. Eiktų geriau palsėti. Tai taip, iki pirmos bus man pakankamai jums streamą ir man pakankamai laiko palsėti. Skaičiu, iki pirmos nieks nebus jums nuskriausti, aš įspėsiu palsėti iki pirmos pastrimnės. Čia mano gimtainis, neįsidojo ką darau su tavo gyvenime, jei čia jums pasąjį streamę. Bet tavo gimtainis šiandien, tai tu jį tiesiog pradedi šiandien, ar ne? Ar tavo gimtainis šią naktį, po vakar buvo, nežinau ką turėjo meni. Tuo atveju gal tada jo, gali ir neįsivaizduoti gyvenimą, bet jeigu tau gimtainis tik rytoj, tai tu dar nieko nepraleidai. Bet kokia atveju su ateinočiu praėsiu, ar kaip čia nežinau suprasti tau gimtainiu. Sveikinimai. Bet nežinau. Čia sudėtingais klausimais vartu atmėčiau, kuom aš jau pats pavargęs. Nebesuprantu dalykų. Nes pačiam centre zonos nėra kur skubėja, tai biškai čia sorry, bus lūtinimo toks maratonas. Opa, dar viena emkė. Turėtume abi pasim, man atrodo, taip ir geriausiai yra. Dvi emkės turėt, už kalašo jas geresnės. Tam gripo žiauriai sumažina recoil OP daiktas. Tipo šitas. O, tai čia bus, nu, tiesiog galėsim tapinti. Smagumėlis. Šis skaupas labai geras, sakyčiau. Šitos emkės net nereikia dėtis kažko. Ypač iš arti. Aš jau lūtinau ar kame bairis, kad kažkaip man čia nieko nėra. Tam, pas mane čia iš jūs recoilo nebus. Pizdėts. Šita emkė bus OP. Šiandien jau reikia kažką padaryti, bet tie orai taip tingins dar. Orai taip tingins dar už manęs šiandien jau. Okei, nu nežinau, seniai penktainis dar, tai nu tikrai manau galėtum kažką susiplanuoti. Gal nepatingėk davai. Pala, tu M15 ar 14? M15.
Ant 15 štukų pas mus Fortnite'as. Mes dar 14 nepasikėm, sakau. Šiai buvo planos, kad aš max porą mėnesių užtruksiu iki 15, bet kadangi praeitą mėnesį iš vis nestreaminau, tai mes net 14 nepasikėm, sakau, aš žinau, sorry. Ne tai, kad nestreaminau, bet aš video nedariau, kas yra būtina YouTube'ai. Tipo, Twitch'o laikais aš dar galėdau tik streaminti ir būdau visai pohu, nes ten, o YouTube'ai, jeigu tu gali čia streaminti, tai įmanoma, bet tau reikia daryti video. Tu negali, tipo, tik streaminti, žinokit, kanalas negyvens labai gerai, jeigu tu tik streaminsi. Tai va, tai aš kovo mėnesį, aš ir streaminau ir video kėliau, ir buvo žiauri geras mėnuo, tipo, peržiūrų atžvilgių, žiūrėjau, visko buvo žiauri smagu, tai, bet aš ir tą kovo mėnesį visai jums atsidaviau. Visų gyvenimų beveik. Ten kasdien streamas video beveik išeidavo. Belekas. Reikia trašyti draugų spamino mane, blėti. Bam, baram, bam, baram, bam, bam, bam. Kaip jau mano emkė, kebra, kaip vertina tų greidus. Tipo, sick. Reiktų tikrai atside scope'o būtų žymiai dar geriau. Būtų labai fainu. Jo, ryt penktainis, reikia kažką mąstyti. Šiandien du koncai buvo geri, nei vieną nejau. Realiai, bet sakau, visiems draugams sakau, vakaras priklausys nuo mano dienos, tipo. Kaip aš, kaip mano kūnas ar kas bendrai reaguos į... Šitas geras gal, vertical recovery, weapon steadiness. Čia huvinė, nors sambarių galim būti pasirinti, bet huvinė. Tai va, sakau, viskas priklausys nuo mano tinklinio ir kaip su saulė reaguosiu ir kaip aš pavargsiu, tai aš žiauri nuselinau. Nesitikėjau, kad taip man nehitins, aš jau senas biškį, kai jaunystė netaip pavargdavau gal po sporto. Tai va. Ir niekur vakare nevariau, tai va, jūs gali džiaugtis. Aš ant tiek buvau pavargęs, kad streamą įjungiau. Plak, bet šis kur Fortnite lošia kasdien, tai niekaip jis niekurį video surinko po... Sako, aš nesprantu kaip... Iš kiek tų žiūrovų. Ai, pasitiek žiūrovų, pas ką tokiai. Šis kur Fortnite lošia kasdien, tai niekurį video surinko. Ką? Ne, tai tu gali rinkti žiūrovus ar kažką, bet bendrai tau statistika nebus gera ir tavas YouTube'as nemėgs, jeigu tu video nedarysi. Tu gali dar daugiau žiūrovų turėti, dar daugiau hype'ų, dar daugiau būti, tipo, judesi, jeigu tu video kelsi. Tu savo potencialo žudai nekeldamas video, vat ką aš sakau. O potencialo žudimas yra vienas žiūriausių dalykų. Jeigu tu galėtum geriau, bet tu pasirinki, ne. Tas yra žiauri, what the fuck, tipo. Atrodo, kas savo noru tai darytų, tipo. Kruoč, aš tais vietoj tais žiūrėsiu, ar yra kažkas šonuose, spaminsiu. Nu, galim bandyti senį, bet... Žinai, aš kai četinu, vat atrašu ten žmonėm, vat vėl kažką man parašė, tai... Va, radom red site'ą. Tai aš ir čato nežiūriu, aš ne tik žaidimo nežiūriu, bet aš ir čato nežiūriu, tai kad tu čiatės pamintis nelabai ir padės. Damo, trečio levelio vestas, oh my god, mes tokie OP, žinokit, mes turim šitą game'ą laimėti, aš nežinau, mes turim jį laimėti ar kažkas tokio. Aišku, taip, mes nieko nesutikom, aš suprantu, bet čia ne mano pasirinkimas, bagi, aš nieko nesutikau. Tiesiog, kažkaip nesi... Polioja žmonės mums pakojam. Aš žinai, kad redot gali pasikeisti nulį. Kaip suprast nulį gali pasikeisti. Red site'as vis tiek OP yra. Matys real Black Mirror. Man draugės kaip tik sakė, kad jisai traumuojantis. Aš pasakiau, tipo, aš vakar buvau kine, tipo, vienas. Va čia bairis, tipo, aš vienas jau kina vakare. Nes man neturiu draugų vieną žodžių. Ir aš nuėjau tą kiną, jisai buvo žiūri traumuojantis. Sakau, ir man draugės sako, tu žinai, kas yra traumuojantis. Traumuojantis yra, blėt, tas dalykas. Black Mirror serialas. Aš toks, okei. Kai turėsiu nuotaikos pasitraumuot, gal pradėsiu žiūrėti, nežinau, bet matau irgi klausi, tipo. Ne, aš dar kartelį sakau, kad jūs galite streaminti ir nekeliant video, bet vat sakau, žymiai jum geriau seksis ir bus smagiau, jeigu jūs vis dėl to kelsit video. Sakau, galima į mano kovo mėnesį pažiūrėti kaip pavyzdį. Jisai buvo trigubai, dvigubai geresnis negu mano... Balandis. Patikėkit, YouTube'as jūs, na, kad atšilps jūs ir bet ką padarys, jeigu jūs, sakau, ir streaminsit, ir video kelsit.
Tu gali tik streamint, bet sakau. Tai va. Apie ką tas realas? Aš nežinau, va čia te klausk Tomas, jį matė lygtais. Aš nežinau, man tiesiog draugelis sakė, kad jis yra traumuojantis. Kad kažkoks biškis sik. Pagaliau radau. Man atrodo, pas mus tobulas turėtų būti tas dalykas. MK. Čia geriau neįmanoma. Pasislėpėm čia biškį. Su PUBG lygtais gali pakeist. Ai, su kuom pakeist gali? Scopint ir... Ai, page up ir page down. Yes, na, žinosiu, įdomu, įdomu. Pabandyk, aš dabar išėmiau jį, ar ne? Ai, aš turiu. Page up ir page down. Tu gali spalvą pakeis, kaip suprantu. Va, žiūrėkit. Su page up, page down. Bet šiaip daugiau nieko. Tai va, plėt, kaip mane draugai taranuoja, parašau, nerašykit ir visiek gerašo, nahai. Kuris geresnis į tolį yra? Visiškai tokį patys. Ne, kalašas geresnis, man atrodo. Pusėk, kalašas belie kiek užtobulintas. Šita chuinė belie kiek užtobulinta. Bet aš šito nenaudosiu dalyko. Red dot for the win. Čia koks 3x'as? Čia galima iš 6 uždėti, bet nemanau, kad kalašas pašaudytų. Čia nėra... Ai, taip pala, jūs sakot ir su red dotu gali? Pala. Ai, gali tokį dalyką padaryti. Wow. Pizda. Aš tiek pripratęs to taškeliu, man patinka. Tai ką, žinau. Čia, jeigu matot, man autorunas įsijungia, nes pas mane klaviatūroje reikia namloką įjungti, išjungti, jeigu nori naudoti mygtukus. Anarmos peidžio peidėjo nuotolį keičia, galėtų čia tai padaryti. O kieno nuotolį? Tipo, tau taikinukas nurodo nuotolį, kokį šaudyti ir kažkas tokio. Tas būtų tikrai faina, čia labai būtų ledžiai dalykas. Kas man tiek rašinėt? Draugelį taip stūmiau vieną. Dabar jau užparinam. Liko dar vienas objektas. Kiek mes dar streamsim, sakiau, iki pirmos. Tai čia dar vieną runą spėsim. Arba šitas bus labai geras ir tada mes užtruksim kaip tik. Peilį išsimes, nacho. Je, come on, nestumkit ant mečetės. Yra geras filmas mečetės. Ten įbėgo bičias, ar ne? Kažkur su motoru čia netuomai. Wow, wow, wow. Kaip man to aš pataikysiu iš jūsų, ten kažkas sprogo. Ten raudona zona, jo. Man tai biškį nejauku. Nes tenai gali būt belekas. Ir tenai gali būt belekas. Ir tenai, man tokia bloga pozicija. Ai va, ten šaudas. Čia šaudos ar ten įdomu? Man atrodo ten labiau. O gal ir ten. Naujas kaupas, jo, šitie vat du nauji. Ir jos labai daug dropino, aš nežinau, čia jie specialiai ar ką, kad tiesiog žmonės pažaistų su jais. Ar čia 2x kaupas? Ne, čia yra 3x ir 6x. Ko visiškai naujas. Kad CS'e padarytų update'ų netinginiai, blėt. Jo, tiesa, tiesa su CS'go. PUBG, va, tikrai fainai visai čia atsinaujinu. Nežinau, teigiamai vertinu update'ą, jei kam įdomu. Nauja itemai, šiek tiek judesio. Tipo, pakeiti ten su helmetu, kad tipo, jis tik tai bus dropuose dabar trečio lygio, kas buvo žiauriai OP. Aš jelį asmeniškai prakišau porą game'ų dėl to. Net ne porą. Thank you.
Ir jis įėjo į tą hatą. Pizda. Sorry, kebra, aš tiesiog neturiu kiaušų. Ne kiaušų, bet tiesiog kantrybės tokiam bairiam. Bet aš galėjau nušauti, tipo, man reikėjo tiesiog čiup paspreint, kam aš tepinau, tipo. Nu, aišku, aš galėjau galim į galvą pataikyti, bet aš tiesiog galėjau paspreint. Tada būtų po 3 kulkas suėję. Nes aš turėjau visus upgrade'us, ir tiesiog nepratęs, ir aš manau, galėjau tiesiog paspreint, tipo. Ir būčiau lengvai gavęs kilo. Oh my god, naujas albumas išėjo mano grupės. Oh my god, oh my fucking god, aš einu įpirkt. Jis čia čirka kino epochai. Rimtai. Oh my god, išleista šiandien, realiai prieš minutę. Ir dar vienas albumas, du albumai išleisti, what the fuck, aš šiandien tikrai nemiegosiu. Oh my god, oh my fucking god, oh my god, oh my god. Aš priklausomas nuo muzikos, čia kaip narkotikas man. Bėlekas. Kreitas, aš vėl kreitu, gerai, atsidarom kreitą, tiesiog, sorry, aš jau su jumis nesiskaitau, mano mėly naktiniai žiūrovai. Varom kreitą. Kokios grupės? Dvi labai geros grupės. Gerai. Tuoj, kur čia bus store? Damn, bet tas taip bėlio koks, what the fuck. 5 štukų aš tai neturiu. Bet mes negalėsim atidaryti, nes tipo, aš neturiu rakto. Jeigu tik tai leis be rakto, nors aš abejoju. Jo, reik rakto, hebra, nu blėt. Čia bent vienam gal nereikia. Nope. Jis gal vertas bent kažko. Šitie tik tai be rakto atsidaro, ne? Tipo, bet man 5 štukas reikia taupyti, tai sorry. Kaip man grįžti žaidimą? Ok, davai, paskutinį tada runą, galime ir ilgiau gal užtrukti, tipo, bet... Pohui. Bam bam baram bam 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 bam. Dar vieną gali, jo, dar vieną spėsim. Ble, PUBG stengias net jau sulaikė už kūrimus PUBG hakus, jas gau, ble, dar kažką pisa nesąmonių. Damn. Reikėjo granatų mest. Jo, reikėjo gal, nežinau. Aš iš tiesiog galiausiai prabėgau tą bičą antram aukštė. Ir šito antrą kartą neužėjau, tai vis toks, what the fuck, čia. Du kartus, jau, pirminę gal prabėgau. Aš net nepastebėjau iš pradžių. Aš net nežinau tokių pozicijų, tipo, namuose, kur žmonės kaip slepės. Pasirodo, jie prie pat įėjimo atsiklaupė, laukia, tipo. Kas yra, šiaip, what the fuck, tipo. Čia jau reikia įsta. Ok, paskutinis runas, let's go, kebra, kas dar laikų neužmetė, arba dings ateinant miego, taip pat užmest laiką ir šuktuos kanalas čiate, subinkit mano kitą kanalą, tenais aš įmesiu įrašą, kaip čia mums sekės, jas gaukas praleidot, buvo žiauriai smagu, patikėkit, nors tik pralaimėjom paskutinį sutikimą, biškį nuotikas sugadino, bet patikėkit šiaip, tikrai buvo pakankamai judesio ir momentų ir visko, tai verta pažiūrėti įrašą, taip pat primenu Facebook'e, kam dabar šiandien trūksta judesio, jeigu nematėt mano Facebook'e, šuktuos FB. Aš dariau prieš 2 dienas transliacijos, daug informacijos, daug naujienų, visokiausių dalykų, tiesiog nueikit mano puslapį, ten bus streamo įrašas irgi valandos kažkur. Ir paklausykit, ten tiesiog kalbėjimas realiai prieš miego, gal sueitų, kaip aš kalbu ten, kas planuos, dalykai ten atsakau į klausimus žmonėm, tai pažiūrėkit tikrai, tai va, kur mano parašiutas, by the way? Aš neturėčiau su parašiutu, Chris, man jau neužkrovė ar ką, ar tu visą krenti taip be parašiuto, nes man atrodo čia keistai. Nenaudoja granatų, jo, žinau. Žiūrėk, mes vėl ten pat nusileisim. Deja vu, kaip praeito game'o. Gerai, čia gal jau daugiau žmonių leisis praeito, mums tiesiog leido visą išsilūtinti ir mes nesveiką lūtą turėjom, bet aš sakau, miriau, kaip pastebėjot. Okei, durys nespėjo užsikraut.
Okay. Dalykų, kuriuo aš ieškojau pastarį, tipo game'ą, ilgiausia dabar patys pirmiai yra. Taip įdomiai. O, mini šitas geras snaiperis, ane? Kiek žinau. Tik gal skaupo geresnio reiktų. Tipo, be parašiutų iškritau, čia what the fuck buvo, ne? Turėjo kažkoks būti. Pala, 9 mm mums čia ir tinka, ar ne? Ne. Kaip ten daryti su senu kompu? Aš jį parduot žadu, bus skelbimas. Aš dabar žadu vieną pabandymų skelbimą padaryti, kitą dalyką parduot, hebra, vat ant dienų. Turiu vieną atliekamą dalyką, tiesiog norėčiau kažkam parduoti iš jūsų. Pažiūrėt, kaip jūs ten pardavimų, tipo, ar normaliai neprikolinot ten su fake dealais ar kom. Tai va, ir į tą dalyką pardavus, aš tojo kompą sekantį čia duosiu jam pardavimo, tai va. Tokie mano planai. Tai va, ten dienų galvoju, savaitgaliu gal vieną Facebook'e sakau, tiesiog laukiu, kad Facebook'e bus ir kompų skelbimas, bet aš kažkaip žiūriu, neįsidrasinu. Tiesiog tarp jūsų, taip sakyt, vat kažkam gal reikia kompų, man kažkaip keista, aš niekad nesu prekiavęs su jumis kažkom, tai va, nu, neskaitant ten, nežinau, kažkokį kitų dalykų, bet, tipo, vienu žodžiu. Tai va, taip va. Kad čia turėtų durys būtų atidarytos, čia yra. Kiptuvė. Aš jau turiu pasirodo, wow. Kaip aš nepajutau. Sakėt, granatas naudoti, reikia užsibrėžti tikslą šį game'ą panaudoti. Granatas. Kaip čia įlipti reikia įdomiai. Kiek lūtinimo čia. Baisu dar tenai visą pusę. Šitas namas dar. Blė, man rašinėja žmonės, blė. Ten kažkas buvo? Ne, man pasigirdo, negali būti. Neįmanoma, hebra. Neįmanoma. Sakykit, ką norit, bet kad tenai kažkas būtų buvęs, aš netikiu. Reik man pastatyti pinigų. Man užgliučino tiesiog. Reik drąsiau šaudyti su šitų šūdų dabar. Praeitą game'ą realiai, vat man drąsumą pritrūko. Kurią čia pusę man bėgti. Į tą. Vingmenė nuo lemo, tai hakina daugumą. Žinok, senė, šiandien žaidžiau, pats buvau nustebęs. Tikrai nesutikom hakerių. Gal paskutinį game'ą, bet šiaip tikrai ne. Bet man irgi nustebino. Aš irgi maniau, wow, aš jau aukštesniam rankė ir aš tikrai girdėjęs, kad Vingmenuose visi čitina ir esu pats matęs, nes ten tiesiog nežiūri. Bet, nu, tikrai, senė. Mes šiandien žaidėm 5 game'us ir gal paskutinę, bet kitus laimėjom ir normalų žmonės buvo, tai nežinau, gal tiesiog CS jau tingi, tiesiog ant tiek mažai žaidėjo, kad jau net ir tų cheaterių netiek ir sutinki tokiose kaip Wingman mauduose, kai tu gali matchmaking'e smagiau cheatinti, tipo, tai kam tau į tą Wingman'ą eit, tai va. Tai va, jo, biškiai, tai čia toks teigiamas dalykas, jeigu norit Wingman'ų palošti ar ko, kad aš bent jau šiandien tikrai nepastebėjau. Aš šiandien čia lootinu ar kame bairis, nes... Aš čia išlootinta. Sako, anonimiškai geriau dėti skelbimą. Supranti, aš anonimiškai parduočiau irgi kompiuterį, bet ar kažką kitką. Aš esu pardavinėjęs anonimiškai, tai tiesa. Bet tarp jūsų aš nesu va, tų dalykų, ką aš anonimiškai pardavinėjau postinės. Nes kažkaip nenorėjau tokius va, sandorius lysti su žiūrovais, fanais, nes... Nu vis tiek nemeluosiu, kad tipo, atitinkamai... Pardavinėjant kažką, tu nori pelno pasidaryti. Tai kažkaip iš jūsų aš nenoriu labai plėšti, grėpti to pelno ar kažko. Tai va... Dėl ko niekad nedarydavau skelbimų per jūs. Ir taip atsirasdavau žmonių, ne problema. Iš tiesiog skelbimų paprastai. Bet dabar, vat, keletą dalykų atsirado, kur tikrai reiktų, vat, parduoti. Nu, manau, jūs gera, kaip čia pasakyti, auditorija, ar kas ir atsirastų, kad pirkt. Bet reikia, tų dalykų net nelabai parduosi. Aišku, dabar šiandien išduodu, apie ką aš kalbu, bet tarkim. Tai vat, sekit man Facebook'o, kom pasakau, eis pasekoje, tikrai, nu, ateinančių dienų, tipo. Ant pardavimo. Nežinau. Aš noriu dar video padaryti ir aš, kaip matot, nelabai darau video. Aš noriu savo kompą atsisveikinti bent jau tokiu gestu, kaip čia pasakius, tipo, padarius video dar apie jį. Kaip savo pirmąjį kompas, kurio pradėjau streaminti ir panašiai.
Norėčiau. Čia aš buvau. Kiek aš lūtint galiu, jums neatsibodo? Tiesiog pizda. Tai turi būti kompas, brangesnis kompas gi. Tai taip, bet... Kompas tai kompu. Vau, wow, aš čia vėl randu nesveiką lūtą. Bet aš neimsiu dabar kalašo tikriausiai. Bet jo range'as geresnis, fine rate'as, knai pohui. Aš kažką čia upgrade'u radau, ne, nieko. Neimsiu kalašo pohui. Nors man kalašas patinka. Iš tų dalykų aš negaliu staikyt, kad reikia spreint. Tipo, tu gali su juo drošt. Man kalašas kažkaip iškart jaučias, kad reikia drošt. O su tuo ne. Šitų va temki. Nes aš ją taip retai gaunu, man su jais vis keista būtų. Žodžiu, reikia judėt. Mes ant zonos krašto. Tas geras dalykas, ane, šitas minis. 200 šiam kulkų. Čia su nauju jo 6x scope esam dabar. Visai solidus scope'as toks savo ilgio. Visai man patinka toks ilgis. Ten gali būt kažkas. Ne, nemanau. Turis visas uždarytas viskas. Tipo, lūtint galime eit, bet aš tingiu. Man nieko nereikia, tipo, nesveikas esu. I'm from Poland, hello. Privet, privet. Poland. Kalaš į realybę yra daug geresnis už iš artimesnio atstumą, bet be galo sunkus. Tikiu. Teko su kalašu man šaudyti simuliatoriui, bet tie simuliatoriai čia prie pasienio buvo, simuliatorius, tipo, ir kalašas buvo. Bet jisai, tipo, buvo su svoriu didžiu viskuom ledži, tipo, kalašas ir teko bandyti man realiai, kas visai įdomu buvo, tokia patirtis. Keista, aš jokių greidų daugiau neturiu. Tipo, tik taip apkaba didesnė ir viskas. MKS to tarpu neteko laikyti rankoj. Sako, ar nesas pakempink ir galėsi perėti ant kitų žaidimų, tipo, pakempink ir laimėk pirmą vietą. Aš žinok, netingiu jau, tipo, jau toj pirmą nakties, tipo. Tai, nemo. Aš jau tingiu kempink, dabar žaistume dar kokį pusvalandį gerą ar kažką. Tai va, bandęs ką nors airsofto. Nežinau, nelabai, ne, kažkaip rimtai taip šaudyti, ar ką. Netraukiu manęs prie tų dalykų. Durgelis man dabar dirba jisai su airsoftais, tvarko jas taisų, tipo, tėvo įmoniai. Tipo, tame, oksaliai. Tai... Man jisai siūlė, nenori per streamą, aš tau duosiu sulūžusį kalašą. Tipo, jisai neveikia, bet jis atrodo legit, tipo. Sako, galėsi pasigabinti ant sienos, ar ką. Aš toks, nu, nežinau, su dabartiniu YouTube'u aš tokį bairį padaryčiau, tai iškart mano video užblokintų ir visakytą, nes žiauriai prieš ginklus dabar eina YouTube'as. Tipo, cool idėja, interjero tokiam dizainui, tipo, fake kalašas. Nieks nežino, kad jisai nešaudo, bet... Nežinau, gal per daug agresyviai atrodytų, tipo, nors ir idėja cool tokio, kaip, sakau, interjero dizainas. Sako, pasikabinsi kalašą. Sako, jisai sulūžės. Ten kažkuri detalį neveikia. Jo vertė visai yra, jis aišku norėjo čia man dar parduoti, nors ir neveikinti. Vis tiek metalo gabalas didelis. Mes dabar raudonai zonai. Aš gal tiesiog pasidėsiu tame namelėje ir dar atrašysiu. Žmonė mane ten spamino vėl. Nusinčiu porą žinučių. Į lėktuvą gal pašaudu man bairių. Kažkas bus. Lietuvoje naudoja C-tram 6 ir jie lengvi, tai man baisiai netaiklus. Tai čia, kai nėra to stabilumo svorio efekto ginklė, tai jis dėl to ir nėra taiklus, bet efektyvus. Tai va, C-tram 6 net negirdėjęs tokių. Autokorektas žudo mano čatą. Atvaro kažkas paspeks ir žiūri kalašas. Kokie pana tai čia išsigastų, belia, kaip, tipo. Atvaro pas bičių ir kalašas sienus, kabo. Ir aišku, dar būtų, vat, iškvietimų visokiausių, ar ko, tipo, fake, kad pas mane kalašas, tipo, namie, nors jisai netikras.
Pas mėgis su mentais yra tų bairių. Iš jūsų pusės. Nam toks jausmas, kad man kažkas iš nugaros nušaus, aš jaučiu. Tas minis labai turi fire rate aukštą, ne? Jeigu neklystu, lygtais, tipo, gali taip drošti labai. Piškinti šio gali. Pikš, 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 pikš. Tokiais tempais kažko, man atrodo. Aš niekad name nesu kemnės, beveik tai, kad tipo, iš namų kažką bandyčiau sumėlioti. Niekad man nebuvo ta intencija. Ja, fainai šitas kaupas toks, ne per toli, ne per arti. Tik tai, ai, galima su juo scrollinti, žiūrėkit, pasirodo gali. Nice, iš viso įbys. Geriausias kaupas šiuo bus dabar mano. Mėgstamiausias. Su green screenu? Galvojau, bet nie chatas nenori, nie man būtų patogu. Kadangi mano streamo setupas yra mano mėgamajam kambarį, tipo šiaip chill kambarį. Man čia griozdiškai apsistatyti green screenu ar kom, tipo man nepatogu. Ir aš klausiu 100 kartų čia, aš turiu green screeną, by the way, aš turiu, aš galėčiau įsusetupinčią, bet man tiesiog būtų labai groziška, nepatogu ir aš paklausiu žmonių, galėčiau dabar net paklausti, žmonės pasakytų, tik kuro pabandyk tą spintą patraukti iš mūsų akių, mes tais nebežiūrėsim. Aišku, čia kažkiek yra ironijos šitam bairėje, bet vis tiek žmonės, bent jau mano auditorija labiau pasirašius turėtą kažkokį motyvą spintos, prikolo streamo bendro, kurie visi žino, negu... Turėti green screeną ir nežinau. Aišku, kai kuriuose žaidimuose aš sutinku būtų gal ir rimtais. Va, pavyzdžiui, siaubekus lošint aš išjungiu šviesą. Ir net nesimato mano galo. Tai galėtume turėti green screeną išjungiu šviesą, kas geriau padėtų įsilieti į siaubeką ar kažką. Bet, nu, sorry, man reiktų gan padirbėti jas visą aplinką viskuom. Ir aš, jeigu jūs rimtai kokį 90%, nu gal 80% žiūrovų mano nenori green screeno, tai... Kažkas nesumė, tai jie nežino, ne, žmonės žino, kas yra green screenas ir jie patys supranta, kad jie nenori dar vieno streamerio su dar vienu green screenu. Kas nebūtų visiškai nei originalu, nei įdomu. Šimiai smagiau turėt... Ne, aš irgi sutinku, tipo, kad turėt aplinką aplink save. Aš jau geriau sutvarkysiu, jeigu kalbant apie savo aplinką, kad aš ją sutvarkyčiau kažkiek. Toks variantas yra. Kad kažką apsistatyčiau ar kažką ten, bet tarkim, tą sieną visada turi potencialų kažką būt pakabinta ant jos. Tai va, o green screenas, tai green screenu. Na, ne, čia pamatys kažkas iš miesto, čia jau. Ten mašina važiuoja. Ir aš gavau hitshot. Ir aš jo nespėjau nušaut, kas jokingiausia. Jisai čia palaimintas jaučiasi. Lema, kai aš bandžiau sprejant, tai neįmanoma buvo. Bet mes neturim jokios sustiprinimo. Pavyzdžiui, su praeitų ginklu aš pabandžiau prispėjant, bet jis turėjo tą sick... Nu, tipo, laikiklį buvo užsidėjęs, o šitas neturėjo jokio. Tai dabar tai pabandžiau pasprejant, nes tik, kad praeitą game'ą prapisom, nes aš nesprejinau. Tai, jo. Tuo mes negalim daugiau pirkti dabar. Kreitų. Jo, tas sprėjus mane beveik nužudė yra. Spėkas granatus nemetė. O jo granata išmesta atseit jam davė kažkokios naudos. Come on, jebra. Atseit jo granata, jis išmetė granatą čiuos ir tiesiog atsigulė. Ir blėt jam taip pasisekė, tipo rimtai, jis toks palaimintasis. Oh my god, kažkai per lakiergos. Siaubas. Karočiai, jebra. Tiek žaidimo, be 5 pirma, manau, užteks. Pažiūrėsiu man pečius ar ką, aš neužmiksiu čia, aš nežinau ką aš veiksiu, hebra. Bet jau streamą užteks, čia naktinėt, žiūrovų skaičius gan toks holy shit žemas. Bet jūs visi faini. Visai chatas aktyvus dar palyginus, tipo, kad žmonių tiek nedaug. Kas nežinau yra problema, man tipo, man kaip senam streameriui jau žiūrovų skaičius seniai nerūpi, tipo. Jau atidirbtas tas dalykas, ten buvo kažką daug, buvo kažką mažai, koks irdumas. Tai va. Tai geras oras, fainas laikas. Ar kepat kaip aš, ar degat, ar šą daro, tikrai patarčiau kažką sugalvotum veiklau. Kaip aš šitoj penktainis, aš jums netrukdyt. Kaip tik, ruošiuosi netrukdyti, reiškia, nebus streamo, soriuka. Sekti mane, šuktuos Twitter. Skurkit Twitter. Ir Instagramas, šuktuosi GChat'e. Taip pat Instagramas labai faina vieta. Aš turiu ten story, aš keliu kaip snapus, taip pat ten dažnai. Tai galit man sekti Instagram'e, kai kurios atseku netgi. Ir Twitteris labai cool dalykas. Twitteris labai nice, kur aš daug informuoju, vat daviau spoilerį, kad nauji remėjai tikriausiai rytoj bus paskelbti. Laukite hype'o. Nauji remėjai labai fine lietuviai.
Ir daug kitų naujienų. Tai va, atsisveikinu, streamas, kur speksas buvo su Van Damke, su Maike tokia. Aš buvau dėl to, kad aš visas iškepęs ir aš nežinau, jau aš miegosiu dabar. Tai va, tai kas dar nespėjo užmest laikų, būčiau dėkingas. Ir iki kito streamo, tikriausiai šeštadienį. Tikriausiai, jo, okei? Okay. So, davai, iki.